Gerbiami kolegos, labas rytas, prašau užimti savo vietas. Pradedame pavasario Seimo sesiją ir kovo 10 dienos Seimo posėdį. Dėkoju. Toliau posėdžiui pirmininkaus pirmasis pavaduotojas Jurgis Razma. Gerbiami kolegos, kaip jau įprasta, sesiją pradedam Seimo pirmininkės Viktorijos Čmilytės Nilsen įžanginių žodžių, tai kviečiu Seimo pirmininkę į tribūną. Dėkoju gerbiamas posėdžio pirmininkė, gerbiami kolegos, Seimo nariai, gerbiami svečiai. Šią Seimo sesiją pradedame jau 34-osios kovo 11-osios išvakarėse. Per tą daugiau kaip trečdalį amžiaus ir Lietuva, ir pasaulis pasikeitė neatpažįstamai. Deja, greta svaiginančių proveržių, ypač į ateitį orientuotų technologijų srityje, išryškėjo grėsmingų tendencijų prikėlusių agresyves praeities chimeras. Šiomis dienomis sukanka lygiai 10 metų, kai prasidėjo Krymo okupacija, atvedusi prie siaubingo karo prieš Ukrainą, didžiausio karinio konflikto Europoje po antrojo pasaulinio karo. Tai didžiulis išbandymas ne tik dėl savo laisvės kovojančiai Ukrainai, bet ir visam vakarų pasauliui, ginančiam liberalios demokratijos vertybės ir tarptautinę tvarką. Šiuo senų grėsmių ir naujų iššūkių laikotarpiu turime veikti ir drąsiai, ir apdairiai. Privalome pasirinkti tinkamus prioritetus, tarp kurių visokeriopas valstybingumo, nacionalinio saugumo stiprinimas turėtų būti svarbiausias. Kalbu apie valstybingumą plačiaja prasme, įtraukiant ne vien labai svarbų karinį gynybinį aspektą, krašto apsaugos sistemą, bet ir platesnį ratą klausimų susijusių su viešuoju administravimu, ekonomika, socialiniais reikalais, žmogaus teisėmis, sveikatos apsauga, švietimu, kultūra, Lietuvos ateities vizija bei kitomis sferomis. Matydami kiekvienoje iš šių sričių valstybingumo aspektą, dėl kurio reikšmės ir svarbos tikrai nebejojame, galėsime susitarti derindami skirtingus interesus. Nes tikslas yra bendras – tvirta ir saugi valstybė, galinti sėkmingai atsispirti išorės ir vidaus grėsmėms. Tuomet skirtingi požiūriai, kaip siekti gerovės, kaip rūpintis krašto gynybos finansavimu, užtikrinti stabilią šalies raidą, taptų netrūkumu, o stiprybę, patikimu pagrindu konstruktyvioms diskusijoms ir efektyviai, neskubotai įstatymų leidybai. Šioje sesijoje matysime ne vieną iniciatyvą susijusią su nacionalinio saugumo reikalais, tarp jų ekonominių, energetinių saugumų,
užtikrinančių stabilų šalies ūkio vystimasi. Taip pat ir su socialiniu saugumu ir su pasitikėjimo valstybe užtikrinimu, kuris tampa labai trapus, jei lieka neapsaugotos kurios nors visuomenės grupės žmogaus teisės. Diskutuosime ir nemažiau aktualią temą tiesiogiai liečiančią gynybos finansavimą. Nesuklysiu pasakiusi, kad tai klausimas svarbus kiekvienam savo kasdieniu darbu kuriančiam ir ateityje kursiančiam mūsų visų valstybę. Nėra žmogaus, kuriam nebūtų svarbus jo paties, jo šeimos bei namų saugumas. Todėl privalome rasti išmintingus sprendimus. Sprendimus, kurie nedidintų, o mažintų netikrumą visuomenėje, skatintų pasitikėjimą savimi ir savo valstybę. Mes nekartai rodėme, kad siekdami apginti valstybės interesą galime dirbti iš vien. Per pastaruosius 3,5 metų šis mūsų gebėjimas buvo nekartą testuotas. Ir per pandemiją, pačioje kadencijos pradžioje ir susidūrus su Lukašenkos hibridinė ataka 2021 vasarą ir Rusijai pradėjus plataus masto karą prieš Ukrainą 2022 ir patiriant šio karo neigiamas pasekmes praėjusiais metais. Tikiu, kad tai rodysime ir šį kartą. Išmintingų mums sprendimų. Dėkuoju uždėmesi. Dėkuoju pirmininkiai, o dabar Lietuvos Respublikos prezidento Gitano Nausėdos sveikinimas Seimo sesijos pradžios proga, kurį perskaitys patarėjas Paulius Baltokas ir toliau posėdžiui pirmininkaus Seimo pirmininkė. Gerbiami Seimo nariai, sveikinu jūs susirinkus į Seimą pavasario sesiją. Geopolitinis kontekstas ir toliau ryškiamis spalvomis atsispindės mūsų kasdienėme gyvenime, o taip pat neišvengiamai ir Seimo darbose. Diskusijos dėl šalies, regiono ir pasaulio saugumo bei atitinkamų sprendimų paieškos ir toliau išliks mūsų darbo leitmotyvas. Girdžiu ir sveikinu Seimo apsisprendimą skirti šiems klausimams deramą dėmesį. Tikiuosi, pavasario sesija bus darbinga, o klausimų turinys nepaskęs politinio agitacijų triukšme. Kartu kviečiu nepamiršti, kad šalies saugumas užtikrinamas ne tik kietomis atgrasimo priemonėmis, bet taip pat grindžiamas piliečių norų ir pasirengimų ginti savo laisvę. Todėl dėmesys socialiniai atskirčiai, oriai senatvei, įtraukiančiam ir kokybiškiam švietimui, bei ilgą laiką deramo dėmesio nesulaukusiams rytims tokioms kaip susiekimo infrastruktūra, turi ir toliau išlikti mūsų dėmesio centre. Kaip ir kiekvienos sesijos metu, Seimui teiksiu įstatymo projektus susijusius su socialinė atskirtimi, teisingumu ir saugumu, sisteminiais sprendimais dėl kelių. Nuoširdžiai tikiuosi jūsų palaikymo ir diskusijos šiais klausimais. Visi galime turėti išsiskiriančių nuomonių ir pozicijų, tačiau kol dirbsime dėl Lietuvos žmonių, sprendimų rasime net ir sunkiausiais klausimais. Sesija nebus lengva, o artėjantis 3 rinkimai neišvengiamai atsilieps diskusijų retorikai. Todėl susitelkimas, konstruktyvumas ir politinė išmintis turi būti mūsų palydovai. Linkiu prasmingų darbų ir svarbių sprendimų. Lietuvos Respublikos prezidentas Gitanas Nausėda. Dėkoju, gerbiami kolegos, keli informaciniai pranešimai prieš pereinant prie darbotvarkės tvirtinimo. Visų pirma, norėčiau, tesdama jau pradėtą mūsų, mano galva, labai gražią tradiciją kovo 11-osios išvakarėse, pasveikinti mūsų Seimo narius signatarus. Kviečiu Eugenijų Gentvilą ir Emanuelį Zingerį. Ir prieš vos kelias dienas mūsų kolega Algirdas Sysas minėjo labai gražų jubiliejų. Kviečiu.
Taip pat norėčiau perskaityti Justo Džiugelio pareiškimą. Prašau užbraukti mane, Justą Džiugelį, iš Seimo Tėvynės Sąjungos Lietuvos Krikščionių Demokratų frakcijos narių sąrašo. Pasirašo Justas Džiugelis. Informacinius pranešimus jau visus esame apžvelgę, taigi kviečiu registruotis. Registruojamės. Užsiregistravo 127 Seimo nariai. Gerbiami kolegos, pirmas antras darbotvarkės klausimas, darbotvarkės tvirtinimas. Ar dėl šios dienos darbotvarkės turėtumėte pasiūlymų? Taip, Dainius Kaižauskas, prašau. Ačiū labai. Aš tiesiog galbūt ne dėl darbotvarkės klausimų, bet gerbiami kolegos, iš pradžiai sveikinu visus su nauja mūsų darbo sesija. Ir iš karto, kol esame visi čia, dabar aš noriu visų paprašyti, kad būtent šios dienos pabaigoje bus Seimo narių pareiškimai. Paprastai žinau, kad daugelis iš mūsų išeina, bet šį kartą labai visų prašau dėmesio, nes kreipsiuosi į Seimą, nes sekančią savaitę kreipsiuosi į prezidentą dėl informacijos, kuri tikrai labai svarbi ir mes visi privalome tai žinoti. Tai tik tai trumpas toksai anonsas. Dėkoju. Gerbiami kolegos, ar galėtume bendru sutarimu pritarti šios dienos darbotvarkiai? Nematau prieštaraujančių, dėkoju, darbotvarkiai pritarta ir vėl perduodu pirmininkavimą Jurgiui Razmai. Tai kadangi darbotvarkę patvirtinom, pradedam nagrinėti pirmąjį jos klausimą, tai Seimo nutarimų projektą dėl Lietuvos Respublikos Seimo 8 pavasario sesijos darbų programos patvirtinimo. Ir kviečiu į tribūną Seimo pirmininkę Viktoriją Čmilytę Nilsen. Dėkuoju, gerbiamas posėdžio pirmininkė. Gerbiami kolegos, į pavasario Seimo sesijos darbų programą įtraukti 433 įstatymų projektai be lydimųjų. Siūlymų dėl pavasario sesijos darbų programos pateikė visos Seimo frakcijos ir komitetai. Respublikos prezidentas siūlo svarstyti 7, o vyriausybė siūlo svarstyti 89 teisės aktų projektus. Kruopščiai įvertinti, atsakingai apsvarstyti šiuos projektus, suderinti juos tarpusavėje bei su valstybės finansinėmis galimybėmis ir priimti sprendimus geriausiai atitinkančius Lietuvos gyventojų interesus, pagrindinis iššūkis ir mūsų bendras darbas šioje pavasario sesijoje. Apžvelgdama planuojama svarstyti teisėkūros iniciatyvas, išskirčiau šias. Nacionalinio saugumo srityje teikiamas Seimo nutarimo dėl krašto apsaugos sistemos stiprinimo ir plėtros programos patvirtinimo projektas. Seimo patvirtinta programa taps pagrindu įgyvendinti ilgalaikius Lietuvos kariuomenės kovinės galios stiprinimo projektus, įskaitant naujo struktūrinio vieneto divizijos sukūrimą ir jos aprūpinimą šio laikinę ginkluotę bei įrangą. Taip pat siūloma išdėstyti karo prievolės įstatymą naują redakciją, kuria siekiama stiprinti visuomenės pasirengimą ginkluotai krašto gynybai, didinti aktyviojo personalo rezervo skaičių, kartu sukuriant teisinės prielaidas, palaipsniui pereiti prie visuotinio šaukimo. Siūlymas keisti karo padėties įstatymą grindžiamas poreikiu reglamentuoti karo komendatūrų instituciją su patvirtinta struktūra. Įstatymo priėmimas padėtų įgyvendinti visuotinės gynybos principą ir sukurti efektyviai veikiančią užnugario sistemą. Biudžeto ir finansų srityse vienas svarbiausių yra pinigų plovimo ir teroristų finansavimo prevencijos įstatymo pakeitimo projektas. Jo tikslas – stiprinti prevencijos sistemą, šalinant Europos tarybos kovos su pinigų plovimu ir terorizmo finansavimu priemonių įvertinimo ekspertų nustatytus trūkumus. Paminėtinas ir finansinės paskatos pirmai būstai įsigyjančioms jaunoms šeimoms įstatymo projektas. Jame nustatomos aiškesnės sąlygos gauti finansinę paskatą įsigyjant pirmai būstą regionuose.
Energetikos įstatymo pakeitimo ir lydimų įstatymo projektai siūloma leisti valstybinė energetikos reguliavimo tarybai dažniau nei kartą per pusmetį perskaičiuoti tarifus taikomus būtiniams elektros energijos, gamtinių dujų ir centralizuotai teikiamų suskystintų naftos dujų vartotojams. Esant dideliems sviravimams energijos išteklių rinkose, vartotojams gali būti naudinga, kad tarifai būtų perskaičiuoti kartą per ketvirtį. Energetiniam nepriklausomumui labai svarbus teikiami Seimo nutarimai. Dėl nacionalinės darbotvarkės, nacionalinės energetinės nepriklausomybės strategijos ir dėl Šiaurės vakarų ir rytų elektros perdavimo tinklų sujungimo projekto pripažinimo ypatingos valstybinės svarbos projektu. Socialinės apsaugos ir darbo srityje bus teikiamas valstybinių pensijų reformos įstatymų paketas, kuriuo pertvarkoma pensinio pobūdžio išmokų sistema vadovaujantis socialinio teisingumo, proporcingumo, teisinio aiškumo ir sistemiškumo principais. Konstituciniam teismui prieš keletą dienų konstatavus, kad pensijų kaupimo įstatymas tapimtimi, kuriame nenumatoma teisė pensijų fondo dalyvių dėl svarbių priežasčių nutraukti dalyvavimą pensijų kaupime, prieštarauja Konstitucijai, atitinkamai turės būti koreguojamas paminėtas įstatymas. Šioje sesijoje taip pat planuojamas užimtumo įstatymo pakeitimo projektas, kurio tikslas – padidinti legaliai dirbančių asmenų skaičių Lietuvoje, paskatinti socialinių partnerių įsitraukimą priimant sprendimus dėl aktyvios darbo rinkos politikos priemonių finansavimo, bei užtikrinti racionalesnį šioms priemonėms skirtų lėšų panaudojimą ir ES valstybės pagalbos taisyklių taikymą. Žmogaus teisių apsaugos srityje svarbus yra vaiko teisių apsaugos pagrindų įstatymo pakeitimo projektas, kuriuo siekiama sustiprinti vaikų apsaugą nuo seksualinio smurto. Religinių bendruomenių ir bendrijų įstatymo pakeitimu inicijuojamas svarbus religinėms bendruomenėms pakeitimas. Galimybė reorganizuotis dviem religinėms bendruomenėms susijungti arba viena išsiskaidyti į kelias. Iki šiol tokios galimybės nebuvo. Pavasario sesijos metu taip pat siūloma svarstyti civilinės sąjungos projektą, kuriam beliko tik priėmimo stadija. Planuojama pateikti ir seniai lauktą tautinių mažumų įstatymo projektą. Aplinkos apsaugos įstatymo pakeitimai siūloma išskirti savivaldybių institucijų ir įstaigų vaidmenį aplinkos apsaugos srityje. Siūlomas savivaldybių galių išplėtimas, nustatant papildomus reikalavimus būtiniams taršos šaltiniams ir kuro rūšių naudojimo apribojimams. Tokiu būdu spartinant perėjimą nuo iškastinio kuro prie atsinaujinančių energijos išteklių. Klimato kaitos valdymo įstatymo pakeitimo projekto tikslas – perkelti Europos Sąjungos Fit for 55 teisės aktus susijusiu su fluorintų šiltnamio efektą sukeliančių dujų naudojimo reguliavimu, atsižvelgiant į sugriežtintus įpareigojimus valstybėms narėms. Kultūros politikos pagrindų įstatymo projektu siekiama nustatyti kultūros politikos tikslą, bendruosius kultūros politikos principus, pagrindinių kultūros politiką formuojančių ir įgyvendinančių valstybės ir savivaldybių institucijų kompetenciją ir vaidmenį užtikrinant šios politikos įgyvendinimą valstybės ir regioninių lygmenių. Iniciatyva nauja redakcija išdėstyti nekilnojimo kultūros paveldo apsaugos įstatymą skirta tam, kad būtų aiškiai atskirti tvarkybos, statybos ir prevencinės priežiūros darbai, panaikinta dviejų leidimų sistema bei optimizuotos už paveldo apsaugą atsakingų institucijų funkcijos. Švietimo mokslo sporto srityse numatoma padaryti keletą švietimo įstatymo bei mokslo ir studijų įstatymo pakeitimų, jaunimo politikos pagrindų įstatymo pakeitimo projektai siekiama įtvirtinti jaunimo darbuotojų institutą, taip gerinant darbo su jaunimu kokybę. Sporto politikos srityje svarstysime vyriausybės inicijuotus sporto įstatymo pakeitimus. Sveikatos apsaugos srityje išskirtina sveikatos priežiūros įstaigų įstatymo pakeitimo projektą. Šiuo projektu siūloma tobulinti asmens sveikatos priežiūros įstaigų vadovaujančių darbuotojų darbo užmokesčio nustatymo tvarką. Sveikatos priežiūros specialistų patiriamo smurto atveju problema siūloma spręsti atitinkamai keičiant pacientų teisių ir žalos sveikatai atlyginimo įstatymą. Teisės ir teisėtvarkos srityje svarbu paminėti piliečių įstatymo leidybos iniciatyvos konstitucinio įstatymo projektą ir teisėkūros pagrindų įstatymo pakeitimo projektą. Lietuvoje vyraujančios baudžiamosios politikos tendencijos neatitinka demokratinių valstybių baudimo tradicijų bei principų, todėl labai svarbu paminėti baudžiamojo kodekso pakeitimo projektus, kuriais norima sistemiškai peržiūrėti baudžiamojo kodekso bendrosios dalies institutus, iš esmės nesikeitusius nuo 2003 metų.
žemės ūkio kaimo plėtros planavimo sritys, teritorijų planavimo srityse. Verta paminėti augalų apsaugos įstatymo pakeitimo projektą, kuriuo siekiama išplėsti valstybinės augalininkystės tarnybos prie žemės ūkio ministerijos kompetenciją, suteikiant teisę pašalinti iš rinkos augalų apsaugos produktų falsifikatus ir atlikti kontrolinius augalų apsaugos produktų pirkimus. Valstybės valdymo srityje vietos savivaldos įstatymo projektu bus siekiama išspręsti, taikant vietos savivaldos įstatymo nuostatas kilusias problemas, pavyzdžiui, tiksliau reglamentuoti ir atskirti savivaldybės institucijų kompetencijas, aiškiau reglamentuoti savivaldybės komitetų ir komisijų darbo tvarką, bei spręsti teisės akto nuostatų nuoseklumo problematiką. Diplomatinės tarnybos įstatymo pakeitimai siekiama aiškiau reglamentuoti kandidato į diplomatinio atstovo pareigas atrankos, kandidatūros svarstymo ir skirimo į pareigas klausimus. Detalizuojama kandidato į diplomatinio atstovo pareigas atrankos užsienio reikalų ministerijoje tvarka, numatomi atrankos skelbimo terminai ir pretendentams keliami reikalavimai. Intensyvi darbotvarkė numatyta ir parlamentinės kontrolės srityje. Išskirčiau numatomus svarstyti ES gynybos pramonės stiprinimo, gynybos pramonės plėtros Lietuvoje, migracijos procesų Lietuvoje tobulinimo, kibernetinio saugumo Lietuvoje stiprinimo, civilinės saugos, priedangų ir slėptuvių klausimus. Ypatingas dėmesys vykdant parlamentinė kontrolė bus skiriamas ir lošimų sektoriaus reguliavimo tobulinimui. Taip pat planuojama svarstyti valstybės pažangos strategijos Lietuvos pažangos vizija Lietuva 2050 įgyvendinimo nuostatas, Lietuvos nacionalinės reformų darbotvarkės klausimus, aptarti Lietuvos stabilumo 2024 metų programą, 2024-2025 metų tarybos rekomendacijas Lietuvai, sinchronizacijos su kontinentinės Europos tinklais projekto įgyvendinimo eigą, bei Lietuvos žemės ūkio ir kaimo plėtros 2023-2027 metų strateginio plano pakeitimą. Be abejo, paminėti projektą ir parlamentinės kontrolės darbai tai tik dalis to, kas planuojama šią pavasario sesiją. Jos esmė bus išlaikyti atsakomybę priimant sprendimus, kurių reikia, kad užtikrintume ekonominį, socialinį bei nacionalinį valstybės ir kiekvienojos gyventojų saugumą. Dėkuoju Jums ir linkiu gerų darbų ir išmintingų sprendimų. Ačiū. Dėkojame pirmininkiai. Dabar, kaip įprasta, kadangi darbų programoje svarbią dalį sudaro vyriausybės teikimai, tai žodį suteiksim ministrei pirmininkei Ingridai Šimonytei. Kviečiu į tribūną. Dėkoju, gerbiamas posėdžio pirmininkė, gerbiami kolegos, vyriausybė šiai sesijai siūlo Seime svarstyti iš viso 89 teisės aktų projektų paketus, kurie dabar įtraukti į vyriausybės pasiūlymus, tačiau kaip visada būna taip, kad gyvenimas padiktuoja aktualijų ir tų teikimų gali būti papildomų. Jau Seimo pirmininkė minėjo, kad Konstituciniam teismui priėmus sprendimą dėl antrosios pensijų pakopos vyriausybė teiks Seimui patikslinančias nuostatas, kai atsižvelgdama į Konstitucinio teismo nutarimą jas parengs ir tai nėra įtraukta į dabartinį vyriausybės pateiktą planą, kadangi kai vyriausybė patvirtino savo posėdyje pasiūlymus, tas Konstitucinio teismo sprendimas nei jo data, nei turinys dar nebuvo žinomas ir kitų gali atsirasti papildomų aktualijų, tačiau iš to, kas dabar yra įtraukta, ir pasiūlyta 40% teisės aktų yra registruota Seime ir arba praėję pateikimo stadiją, arba galėtų būti pateikta artimiausių metų. Tai reiškia, kad na, sesijos pradžiai tikrai gana didelė dalis vyriausybės pateiktų įstatymo projektų bus jau Seime. Kitus teisės aktus pateiksime per pavasario sesiją. Pagal mėnesius darbotvarkė pasiskirsto taip, kad didžioji dalis projektų yra siūloma svarstyti kovo mėnesį, aišku, visų pirma, tie, kurie jau yra Seime, taip pat ir balandžio mėnesį, gegužės ir birželio mėnesiams jau paliekant
mažesnėje dalį. Yra teisės aktų projektų įtraukta į planą, kurie yra susiję su naujos kartos Lietuva įgyvendinančiais planu ir jo įgyvendinimu investicijų įstatymas, mokesčio administravimo įstatymo pakeitimai, taipogi 22 teisės aktai derinantis nacionalinę teisę su Europos Sąjungos teise ir vienas įgyvendinantis valstybės kontrolės rekomendacija. Jeigu galėčiau keletą minčių išsakyti apie temas, kurios atrodo vyriausybei svarbiausios, tai žinoma, kad be galo svarbi dimensija diskusijų bus saugumas, plačiaja prasme, ne tik krašto gynyba, bet ir kiti aspektai. Natūralu, kad šiam klausimui vyriausybė nuosekliai išlaiko maksimalų dėmesį ir yra jau teisės aktų, kurie yra pateikti Seimui tiek šaukimo sistemos tobulinimas, tiek ir ribojamųjų priemonių dėl karinės agresijos prieš Ukrainą nustatymo įstatymo projekto pratesimas ir papildymai. Tačiau ne tik tai, kadangi bus pateikti taip pat Seimui pasiūlymai dėl kibernetinio saugumo įstatymo naujos redakcijos, kas mūsų nuomonė yra be galo svarbu šiomis aplinkybėmis, principinės kariuomenės struktūros, visuomenės informavimo įstatymo, kuriuo būtų pratesama rusiškų ir baltarusiškų kanalų retransliacijos draudimas. Taip pat civilinės saugos ir stiprinimo plėtros programa, kurioje būtų suplanuoti ilgamečiai žingsniai, užtikrinant efektyvius pajėgumus veikti krizių ekstremalių situacijų mobilizacijos ir kitomis ekstremaliomis sąlygomis. Jau Seimo pirmininkė minėjo, kad tarp svarbių projektų yra, pavyzdžiui, pinigų plovimo ir teroristų finansavimo prevencijos įstatymų paketas, kuriuo įgyvendinamos tarptautinių institucijų labai svarbios rekomendacijos, taip pat krašto apsaugos stiprinimo programa, kuri yra Seime ir kurią būtų svarbu pavasario sesijoje patvirtinti. Kita svarbi saugumo dedamoji yra žinoma energetinė nepriklausomybė ir jai skirtų teisės aktų šioje Seimo sesijoje taip pat bus nemažai. Pateiksime šiai sesijai taip pat ir nacionalinę energetinės nepriklausomybės darbotvarkę, kurioje bus siekiama užfiksuoti naujus, dar ambicingesnius Lietuvos energetikos tikslus, iki 50-ųjų metų pasigaminti 100% švarios energijos ir tapti visiškai energetiškai nepriklausoma valstybė, kartu užtikrinant energetikos išteklių prieinamumą vartotojams, saugę ir patikimą infrastruktūrą ir kuriant naują energetikos pramonę Lietuvoje. Taip pat vyriausybė savo teikiamais projektais atlieps ir kitas aktualijas ar iškilusias viešojo lauko viešosios politikos reguliavimo problemas ir tokių teisės aktų yra ir socialinės apsaugos srityje, ir sporto srityje, ir aplinkos apsaugos srityje. Tie teisės aktai visi yra išvardinti, dėl to aš apie juos konkrečiau nekalbėsiu, jeigu bus Seimo narių klausimų, tikrai ir aš ir mano kolegos iš vyriausybės bus pasirengę juos atsakyti. Ačiū. Ačiū. Dabar, kaip žinote, šioje kadencijoje esam praplėtę parlamentinę demokratiją ir yra galimybė frakcijų atstovams, kurie pageidauja pasisakyti, pristatyti savo siūlymus darbų programai. Tai jeigu būtų pageidaujančių, prašyčiau pakelti rankas. Darbo partijos frakcija pageidauja. Taip. Nes mačiau, kad Viktoras Fiodorovas kėlė ranką. Valstiečių žaliųjų didžiausia frakcija, opozicinė, prašau, Aušrinė Norkienė. Gerą dieną, gerbiamas posėdžio pirmininkė, mėly kolegos, Seimo nariai. Džiugu visus matyti šiandieną, pirmąją mūsų pavasario sesijos dieną. Žinoma, ši sesija jinai jau bus kitokia, neįprastai, kadangi tai jau bus prieš paskutinę, prieš Seimo rinkimus. Todėl turbūt kaip niekad bus reikalingas ir šaltas protas, ir visų Seimo narių susitelkimas. Negalime leisti dominuoti įtampai, gąsdinimams ir tegul visi rinkiminiai šūkiai, kalbos ir pažadai būna tokie, kurios ir galėsime ištesėti.
Žinoma, kad socialinė įtampa jinai auga, turime ieškoti visi būdų, kaip pažaboti ir kainų kilimą, ir vis valdyti infliaciją. Tai yra problemos, kurios tikrai reikalauja neatidėliojamų sprendimų. Ir manau, kad tikrai turime pasirūpinti labiausiai pažeidžiamais žmonėmis ir padėti jiems gyventi. Valstiečių ir Žaliųjų sąjungos frakcija Seime į šį pavasario sesijos darbų programą įtraukiame ir tikimės, dėsime visas pastangas, kad būtų priimtas pagaliau vadinamasis lytinių nusikaltėlių registro įstatymo projektas. Tikiuosi, kad kolegos Seimo nariai supranta jo svarbą. Ir kad šitas registras jis reikalingas ir Lietuvos žmonėms. Projektą derinome tikrai jau su visomis institucijomis ir tikrai žinome tiek teisėsaugos, tiek gyventojų. Šis registras tikrai yra labai laukiamas ir šiuo metu gimsta jau penktasis variantas. Ir tikrai manau, kad būtent šitas lytinių seksualinių nusikaltėlių registras kardinaliai pakeistų situaciją, bendruomenės turėtų visą reikiamą informaciją, vaikai taptų saugesni, nes į jų aplinką nusikalsti linkę asmenys jau nebepatektų. Aš turbūt neišsiplėsiu, kokios šalys Europos valstybės jau turi sukurtus būtent tokius seksualinių nusikaltimus padariusių asmenų registrus ir juos jais sėkmingai naudojasi. Antras labai mums svarbus šios sesijos prioritetas, tai būtent parengtas projektas dėl mažų mokyklų. Tai yra tarsi gelbėjimosi planas jom, nes kalbėdami tiek su mokyklų vadovais, pedagogais, tėvais, suprantame, kad jeigu mažose regionų mokyklose neliks kai kurių klasių, mokinių skarčius, jis tarsi užsiprogramuoja, jisai dar labiau mažės, nes tėvai turintys skirtingo amžiaus vaikus rinksis jau kitas mokyklas. Ir tie procesai, ypač žalingi miestelių, kaimų išlikimui, juose taip sukursime sąlygas dar labiau mažėti gyventojams, todėl šiuo projektu siūlome nustatyti pereinamąjį laikotarpį, kuris aiškiai parodytų, ar ateityje klasės atitiks reikalaujamą minimalų mokinių skaičių. Taip pat neseniai prieš kelias dienas sulaukėme ir labai svarbaus konstitucinio teismo išaiškinimo, kuriame iš esmės keičiasi pensijų kaupimo reguliavimas. Taip, mes 39 Seimo opozicijos nariai teikėme šitą prašymą, gavome atsakymą ir manau, kad tos diskusijos tikrai įvyksime ir priimsime atitinkamus sprendimus. Mes Lietuvos valstiečių Žaliųjų sąjungos frakcijoje taip pat esame registravę projektą šiai problemai. Kitas mums taip pat labai svarbus dalykas šioje sesijoje, tai būtent truputį pareguliuoti kainas energetikos ir gamtinių dujų ir kad peržiūra būtų vykdoma ne kas pusę metų ar metus, kaip yra dabar, ir tai dažniausiai jau netitinka gyventojų norą mokyti mažesnę rinkos kainą, todėl siūlome keisti šitą reguliavimą ir tą tvarką keisti. Kas dar? Švietime matome ir kitų problemų, ir matome, kad dabar po fizikos vadinamųjų tarpinio egzamino užduočių jau įgyvendinimo, kad vis tik net ir gabiausi šalies mokiniai nebesugeba išspręsti šitų užduočių ir socialiniuose tinkluose matome tą diskusiją apie užduotis, neslėpiamas nusivylimas. Panašu, kad gal tas užduočių tikslas ir palikti tą didesnį moksleivių skaičių be galimybės studijuoti aukštosiose mokyklose. Ką ši valdžia turbūt atsisakė tęsti mūsų darbus jau pradėtus, tai padaryti aukštąjį mokslą nemokamu. Mes siekime praėjusioje kadencijoje, kad kuo daugiau vaikų galėtų studijuoti aukštosiose mokyklose,
nes Lietuvai reikia aukštos kvalifikacijos specialistų visose srityse. Nemokamo bakalauro idėja, dėja ministerija išmetė į šiukšlių dėžę, nors tam jau būme netgi numatę pinigus kitame metų biudžete. Taip pat dar turbūt 2021 metais siūlėme keisti patį mokyklos baigimo, pačią mokyklos baigimo tvarką ir vienas iš numatytų naujų elementų, kurį mes siūlėme, tai būtų metinių rezultatų užskaita vertinant brandą, tada jokio streso, jokių papildomų užduočių rengimo, jokio papildomo darbo, juo labiau, kad ir atostogos jos yra skirtos mokiniam ilsėtis, o netarpiniams patikroms atlikinėti. Deja, šiais, taip, 2024 metais gavome vyriausybės išvadą, idėja gal ir gera, tačiau įstatymo svarstyti nesiūlo. Ir taip suprantu, kad manoma, kad tarpiniai vertinimai geriau, tai... Ar jie geriau, nežinau, matydami tą įtampą, nežinau. Galbūt kažką ir sugebėsime dar pakeisti. Tai baigdama turbūt savo pasisakymą šiandieną, vis tik Lietuvos valstiečių žaliųjų sąjungos frakcijos vardu, sakau, kad mes besąlygiškai nepritarėme ir niekad nepritarsime būtent vykdomai tokiai plačiai optimizacijai, kai naikinamo švietimo, sveikatos ar socialinės apsaugos kitos sistemos, nyksta regionai ir Lietuva dėja virsta dviejų, gal trijų miestų šalimi. Ačiū visiems ir gero darbo šią pavasario sesiją. Ar bus kitų frakcijų atstovų pageidaujančių pasisakyti? Taip, Viktorą Fiodorovą jau buvau paminėjęs, tai kviečiu į tribūną. Ačiū posėdžio pirmininkė. Visų pirma, noriu kolegos pasveikinti su prieš paskutinę Seimo sesiją. Kolegos, linkiu ramių ir apgalvotų sprendimų, sveikatos visiems atlaikant rinkimų įtampas, o jos tikrai netruks, jau dabar netrūksta. Žinot, didžiausias dėmesys, kaip deklaruoja valdantieji, bus saugumui užtikrinti, tiek nacionaliniam, tiek ekonominiam, tiek socialiniam. Tik pastariesiams keliems yra kur kas mažiau dėmesio programoje, kiek aš bent jau skaitau, negu tam kariniam saugumui. Todėl mūsų frakcijos kolegų dėmesys būtent šioms temoms šią sesiją bus šiek tiek didesnis. Parengėme ir rengėme pasiūlymus dėl rinkimų kodekso eilės klaidų taisymo, mažesnio pajamų apmokestinimo, dėl vaikus auginančių šeimų, seniorų, privalomojo sveikatos draudimo, regionuose gyvenančių žmonių. Esame įstikinę, kad reikia daugiau dėmesio socialiai jautriausioms grupėms ir regionams, kurie šią kadenciją, pripažinkim, gauna kur kas mažiau dėmesio arba tas dėmesys yra priešingas, nenaudingas jiems. Ir tai nereiškia, kad mes nedalyvausim diskusijose dėl gynybos biudžeto didinimo. Turėsime pasiūlymų ir dėl šio klausimo. Siūlymai didinti kariuomenės pajėgumus patys iš savęs tikrai nėra blogi. Tačiau taip, kaip vyksta diskusijos, sutikit, yra apgailėtina. Vien ministro pozicija, bent jau tarp sesijų, stebint ir matant, kaip vyksta diskusijos ir kaip jis pristatinėja klausimą, kai klausim, kaip bus didinimas, dėl ko, kiek reikia pinigų ir kas kart mes gaunam skirtingus atsakymus, žinot, tai nėra tikrai nei rimta, tai mažų mažiausiai liūdna. Ir antra, visi keliantis klausimus, galbūt šiek tiek reiškintis kitokią nuomonę dėl to paties gynybos klausimų, dėl gynybos finansavimo didinimo, yra išvadinami kremlinais. Žinot, žanro klasika, kai diskutuoji keli klausimus, būtent taip išvadinami yra kolegos, man liūdna ir aš norėčiau, kad šią sesiją mes to dalyko vengtume. Žinot, jeigu ir toliau diskutuosime taip, kaip šiandien, kaip tik pasirodys laida, taip kaip užsienio reikalų komiteto pirmininkas Žygis Pavilionis diskutuoja su Andriumi Mazuroniu laidoje, tikrai tos diskusijos niekur nenuves. Taip kad, kolegos, tikiu, kad per tiek metų politikoje tikrai išmokote kur kas profesionaliau reaguoti į įtampas. Todėl pabandykite tai padaryti ir linkiu jums visiems geros sesijos, gerų diskusijų ir mažiau vienas kito kaltinimo. Ačiū. Dėkui už tokį lakonišką, koncentruotą pasisakymą. Ir toliau Rasa Budbergytė, pageidauja socialdemokratų frakcijos vardu paskelbti apie siūlymus darbų programai.
Ačiū labai, gerbiami kolegos, irgi būsiu labai konkreti. Noriu pasakyti, kad socialdemokratai labai šiandien tikisi, kad pirmiausiai turėsime jėgų, turėsime norinčių pritarti mūsų visų opozicinių frakcijų siūlymui sudaryti parlamentinio tyrimo laikinąją komisiją, tirti padėti, koks yra valdymas energetikos sektoriuje. Nes yra labai svarbu rasti atsakingus už tai, kas šiuo metu darosi energetikos rinkoje, jos valdyme, dėl elektros tiekėjų piknaudžiavimų, vartotojų permokų, dėl vartotojų teisių apsaugos neužtikrinimo, dėl menkos priežiūros, kuri eina iš verto pusės ir taip pat dėl politinės ir ministro Kreivio atsakomybės. Todėl aš labai tikiuosi, kad ne tik tai opozicijos atstovai palaikys šią iniciatyvą, tačiau ir iš valdančiųjų pusės taip pat atsiras drąsių žmonių, kurie norės įsiaiškinti, kasgi darosi energetikos sektoriuje. Pažiūrėkite per šitą visą laiką, kai mes surinkome parašus ir toliau aiškėja, kad yra apstu visokiausių dalykų energetikoje. Nesakykim, kodėl, pavyzdžiui, tik tai nuo balandžio mėnesio yra formuojama nauja kaina, kurią reikia mokėti už dujas. Kodėl iš tiesų darosi tokia betvarkė su saulės energetikos galimybėmis įsigyti? Kodėl yra neginamos mažas pajamas turinčių asmenų teisės energetikos sektoriuje, kai tikrai mes jiems nesudarome dėl kažkokių, tai nežinau, patvirtintų aprašų, kuriuos tvirtina energetikos ministerija, kad tie, kurie nori įsigyti 3, o ne 10, neturi tam tikros pirmenybės teisės. Ir priminsiu, kad tikrai, kai buvo liberalizavimas ir buvo žadamas tas rojus visiems vartotojams, mes iš tiesų šiandien dieną esame likę prie tos suskilusios geldos. Netesiant energetikos temos, vis dėlto norėčiau pakalbėti apie tam tikras iniciatyvas. Mes jų turime pakankamai daug, apie 50, kurios per šią pavasario sesiją socialdemokratai tikisi, kad bent kelioms iš jų bus pritarta. Iš jų norėčiau paminėti svarbiausias, pačias aktualiausias – Lietuvos visuomeniai, Lietuvos žmonėms. Tai pirmiausiai reiškia tikrai kažką daryti su finansinė paskata jaunoms šeimoms, įsigyjant pirmąjį būstą. Parama iš valstybės pusės vėl yra toliau tendencingai, sakyčiau, mažinama, lyg nesuprantant, kad iš tiesų padėtis nekilnojamo turto rinkoje kaip įtemta, taip įtemta, ir iš tiesų būsto politikos klausimas netampa jokia galybė prioritetinės sritimi šiai vyriausybei. Todėl mes turime pasiūlymą. Taip pat labai džiaugiamės, kad Konstitucinis teismas priėmė nutarimą, kuriuo pasakė, kad reikia taisyti situaciją dėl susidariusio prievartinio įtraukimo į pensijų fondus ir kad žmogui turi būti, tikrai turiu omeny, kad žmogui turi būti sudaryta galimybė išeiti nesulaukus pensijinio amžiaus iš pensijų fondus atsitikus tam tikroms svarbioms aplinkybėms jų gyvenime. Ir labai noriu pasakyti, džiaugiuosi, kad mes jau registravome pataisas, kuriomis norime įtvirtinti tam tikras situacijas ar lygos atveju, ar atsiradus neįgalumui, ar įvykus tam tikrai stichiniai nelaimiai, ar susirgus, ar netekus artimojo, kad žmonės gali pasitraukti iš pensijų fondo. Manau, kad mūsų kolegos Seime taip pat turės įvairių pasiūlymų ir mes iš tiesų galėsim išspręsti šitą problemą, bet kokiu atveju labai džiaugiamės, kad Konstitucinis teismas pasisakė teisingai šitos problemos atžvilgių. Taip pat siūlysime spręsti klausimą dėl alimentų vaikams, nes dabar vaikai, kurie negauna alimentų geranoriškai, normaliai iš įsiskyrusių tėvų, kurie neprisideda pakankamai prie išlaikymo, tokie vaikai tikrai toliau tai, ką gauna, jie numatyta tą 1,8 nuo bazinės tos išmokos, tai žinokite, tai yra skandalingai mažas dydis, todėl mes siūlysime padidinti iki 3,2 karto,
Taip, 3,2 karto bazinės socialinės išmokos dydžio, kas nors bus pusę sumos, tiek, kiek pasakė aukščiausias teismas, kad reikėtų, kad ta minimali suma būtų vaikui, kad jisai negyventų skurde. Socialdemokratai taip pat mato būtinumą, kad reikia jau nuo kitų metų siūlyti padidinti vienišo asmens pensiją. Todėl, kad vieniši asmenys taip pat yra labiausiai jautrus ir jie yra tikrai su didelė rizika gyventi skurde ir socialinėje atskirtyje. Ir turime eilę kitų projektų, apie juos aš nekalbėsiu, bet manau, kad tikrai socialdemokratai yra pasirengę dirbti, nepaisant rinkimų, dirbti labai konstruktyviai, palaikyti tas iniciatyvas, kurios yra reikalingos. Mums yra labai apmaudu, kad šiuo metu tikrai, kaip sakoma, tam tikros iniciatyvos, geri pasiūlymai kartais pasiklysta ir dėl to, kad vyksta rinkimai, ir dėl to, kad dabar yra tam tikra isterija keliama galbūt ir dėl gynybos. Na, sakykime, tokie dideli labai pasikalbėjimai, diskusijos apie tai, kaip reikalingas atskiras gynybos mokestis iš tiesų, kai priminsiu, kad vis dėl to baigėsi ši kadencija Seimo, o mokesčių reforma, mokesčių pertvarka yra nesudaryta, biudžetas ir toliau lieka tikrai gana mažas perskirstimas per biudžetą, jisai, kaip sakoma, yra toks, kuris sudaro labai geras galimybės ir sąlygas valdantiesiems eiti tikrai toliau privatizuojant paslaugas tiek švietimo srityje, tiek sveikatos apsaugos srityje, tiek ir, sakykime, kitas universalias pajamas paslaugas pasiekiant žmonėms. Aš turiu omeny Lietuvos paštą ir kitus dalykus. Mes sakome tam tikrai tvirtą ne ir palaikysime tas iniciatyvas, kurios atkeliaus iš vyriausybės, kurios tikrai yra orientuotos į pažeidžiamiausių žmonės, taip pat prezidento iniciatyvas, kurios irgi orientuotos yra gerinant žmonių padėtį. Na ir manau, kad visi tikrai turime sutarti, kad ką dar galime padaryti šioje pavasario sesijoje, turime padaryti, nes po to rudenį laiko liks mums visiems mažai. Ačiū, kolegos. Dėkui. Kas dar pageidauja iš frakcijų atstovų? Vytautas Mitalas. Prašau. Labadiena, gerbiami kolegos. Aš irgi negalėjau praleisti progos pasveikinti jūsų naują Seimo sesijos pradžią, palinkėti ūpo, proto, racionalumo, svarstant įvairiausius klausimus, kurie yra svarbus Lietuvai. Kaip ir jau ankstesnėse sesijose, taip ir šioje sesijoje tikrai galėsit pasirinkti, ar norite piškinti Lietuvos gyvūnus naktį, ar nenorite. Ar norite važiuoti volu per žmogaus teisių įstatymus, ar vis tik tai norite priimti svarbius įstatymus, kurie užtikrintų Lietuvos žmonių lygybę. Ar norite leisti laiką toliau su fašistuojančiais Seimo nariais, ar vis tik tai Seimas susijimtų ir priimtų reikiamus sprendimus, kurie užkirstų kelią tam ateityje. Kaip ir kiekviena Seimo sesija, taip ir šią, visi tie sunkūs moraliniai pasirinkimai guls ant mūsų pečių. Ir aš noriu tik tai vieną dalyką pasakyti, vieno dalyko nuoširdžiai palinkėti, kad laikais, kada saugumas, Lietuvos saugumas yra labai svarbus, mes nepamirštume ne tik tai temos, kaip mes ginamės, bet ir temos, dėl ko mes ginamės. Nes kaip mes ginamės yra iš tikrųjų dabar labai daug diskutuojama, tankai ir dronai yra aptarinėjami viešojoje erdvėje, yra daug diskusijų dėl saugumo strategijų, dėl Lietuvos pasirengimo karinio ir ne tik karinio. Tiesą sakant, intensyviai susitikinėjantis su Lietuvos gynybos pramonės įmonėmis, neradau dar ne vienos, kuri man pasakytų labai aiškiai, taip mes suprantame,
kokie yra krašto apsaugos sistemos užsakymai ir ko Lietuvai reikės 5, 10 ar daugiau metų į priekį. Šitą spragą mes turime profesionaliai užpildyti, atsakyti į tuos klausimus, kad iš tikrųjų savo gyvenimą, suprasdami, kad priešo kaiminystėje gyvename ne pastaruosius 5 metus, o pastarąjį 1500 metų ir gyvensime ne tik tai pastaruosius artėjančius 2-3 metus, bet gyvensime ir 10, ir 15, ir 20, ir 50, ir tikriausiai, ir labai tikiuosi, 100 ir dar 500 metų, kad sudėliotume Lietuvos gyvenimą ilgam laikotarpiu į priekį ir padarytume ją iš esmės stipresnę. O tam, kad tai vyktų, labai svarbu diskutuoti ir apie tai vis tik tai, dėl ko mes ginamės ir dėl ko mes norime, kad ta Lietuva būtų saugesnė. Ir man atrodo, čia atsakymas yra labai aiškus ir paprastas, dėl to, kad visi Lietuvos žmonės, gyvendami Lietuvoje, jaustusi saugus, jaustusi lygus, jaustusi gerbiami ir jaustusi tokie, kuriais, na, iš tikrųjų, tada, kada reikia, valstybė gali pasirūpinti. Tai šią progą labai svarbu yra užtikrinti pokyčius, kurie tą lygybę ir lygias teisės garantuoja. Tikiuosi, kad tą sakiau beje ir prezidentui, susitikimo Seimo valdybos susitikimo su prezidentu metu, paraginau prezidentą nebijoti, nesislėpti kokiam tai kiautę, išlysti viešumą, priimti, padėti Seimui priimti tą patį civilinės sąjungos įstatymą, nes ko mes kaip politikai esame verti, jeigu tupime savo kiautukose ir bėgame nuo vadinamųjų nepatogių vertybinių temų ir galvojame, kad pasislėpimas yra raktas į kažkokį tai geresnį politinį rezultatą. Anaip tol, taip nėra. Tikiuosi, mane prezidentas išgirdo, tikiuosi ir jūs, gerbiami kolegos, išgirsite, įkvėpsite drąsos, pasiryžimo ir iš tikrųjų garantuosite tuos įstatymus, kurie yra labai svarbus, nes nei kovo 8 dienos proga, tuščia viduriai, tulpės žiedai nieko nepadės, jeigu neužtikrinsime, kad yra priimti konkretūs įstatymai, užkertantys kelią smurtui šeimoje, smurtui prieš moteris ir visos konvencijos, įskaitant Stambulo konvenciją, yra ratifikuotos. Tokios drąsos ir žiūrėjimo kiekvienam Lietuvos piliečiui į akis, priėmimo, kad ir kartais net itin populiarių, bet reikalingų sprendimų, aš jums nuoširdžiai linkiu ir tikiuosi, kad šią Seimo sesiją mes viską sėkmingai padarysim. Ačiū jums labai. Dėkui. Ar bus daugiau pageidaujančių pasakyti, nematau. Tai pasisakymų dėl darbų programos stadiją baigėm, dabar klausimai, atsakymai, tai tik priminsiu, kad klausiant būtų gerai nurodyti, ko klausiama, ar premjerės, ar Seimo pirmininkės, nu, gal bus klausimų ir frakcijų vadovams. Tai pirmasis klausė Aidas Gedvilas. Ačiū posėdžio pirmininkė, kreipsiuosi į Laisvės partijos atstovus, kaip tik po audringos kalbos. Jūs savo garsiais ir keistais pasiūlymais jau ketvirtus metus įnešate daug sumaišties į šito Seimo darbą. O patys nepastebite signalų, net iš koalicijos partnerių, kad didžioji dalis ir jų nepritarė, nes Lietuvai Stambulo konvencija visiškai nereikalinga. Jau egzistuoja pakankamas teisinis reguliavimas, kad apsaugoti tiek vaikus, tiek moteris, tiek ir vyrus nuo smurto artimoje aplinkoje. Priminsiu, kad yra priimtas apsaugos nuo smurto artimoje aplinkoje įstatymas, baudžiamojo kodekso pakeitimai, administracinių nusižengimų kodeksas ir panašiai. O galiausiai tai yra didelės nepagarbos demonstravimas konstituciniam teismui, kuris tik dabar pradėjo nagrinėti bylą dėl Stambulo konvencijos. Ar nemanote, kad tokiu Seimo žingsniu, nežinant bylos baigties, galimas būtų traktavimas kaip spaudimas teisėjams ir jų darbui? Todėl siūlau atvėsti, susikoncentruoti ties žymiai svarbesniais klausimais. Laikas. Ačiū. Tai turbūt tau Aušrinė Armonaitė atsakys šį klausimą. Tai būtent dėl šitų priežasčių, kurias jūs išvardinot, kad yra eilė įstatymų, kurie šiandien Lietuvoje jau apsaugo moteris, atsakykite, prašau, kokia problema yra ratifikuoti Stambulo konvenciją. Kokia problema?
Kokia problema? Paskaitykite jūs nors vieną kartą tą Stambulo konvenciją, kai 100 kartų čia Seime švaistote laiką, švaistote resursus ir kalbate apie tai, apie dalyką, kurio iš tikrųjų, kaip suprantu, net nesuprantate. Dar daugiau pasakysiu, šita savo veikla jūs rodote nepagarbą pačiai problemai, moterims, kurių iš 10 8. Iš 10 smurtą patiriančių asmenų Lietuvoje 8 yra moterys, kurios yra mušamos namuose, kurios yra prievartaujamos, kurioms yra rodoma visokia kitokia nepagarba. Tai gal jūs atvieskite ir leiskite mums pabaigti darbą, kurį mes pradėjome. Ačiū. Premjerė, kaip suprantu, dar norėtų papildyti. Aš norėčiau papildyti, kadangi ponas Gedvilas čia įprastai kalba kitų žmonių vardu, tai tik tai norėčiau atkreipti dėmesį, kad Europos Liaudės partijos rinkimų manifeste į Europos parlamentą yra visos ES valstybės, įskaitant ir Lietuvą, tos valstybės, kurios yra nepadariusios dar šito, raginamos ratifikuoti Stambulo konvenciją. Tai čia tam, kad nebūtų nesusipratimų. Na, dėl vedimo tvarkos ar tikrai? Tikrai. Daugas Puidaukas, prašau. Dėl vedimo tvarkos, tai prašyčiau atsakinėjant į klausimus Seimo nariams, gerbiamos Ramonaitės, neįžeidinėti kitų Seimo narių, kurie dauguma Stambulo konvencijos priėmimui nepritarė. Jie skaitė konvenciją ir įsigilino jos nuostaitos ir puikiai žino, kas joje yra. Nereikia meluoti ir taip su kitais elgtis. Laikykitės kultūros. Gerbiami kolegos, tikrai palikim nuomonės dėl šios konvencijos tą momentų, jeigu ji bus pateikiama. Dabar toliau klausia Algirdas Butkevičius. Dėkuoju posėdžio pirmininkė. Pirmiausia, noriu pasveikyti vyriausybę prasidėjus pavasario sesijai ir palinkėti sėkmės jos darbuose priimant svarbius sprendimus Lietuvos žmonėms. O mano klausimas gal toks labai paprastas. Finansų ministrė iš praeitų biudžetinių metų, kurie yra pasibaigę ir manau dar biudžeto ir finansų komitetas svarstys daugelį tų klausimų. Viena pozicija, kuri mane truputį jaudina, kad praeitais metais ES ir kitos tarptautinės finansinės paramos lėšos buvo suplanuotos 3,1 milijardų eurų, įsisavinta 2,7 milijardų eurų. Neįsisavinta 472 milijonų eurų. Gal galit pasakyti, dėl kokių priežasčių nepavyko įsisavinti ir gal paminėtumėt, kokie projektai nebuvo įgyvendyti ar tam tikros ekonominės veiklos sritys pilnai nebuvo finansuojamos tomis numatytomis ir suplanuotomis lėšomis. Ačiū. Jums, kaip buvusiam finansų ministrui, turėtų būti žinoma, kad tokia praktika turbūt yra daugelį metų iš eilės ir šie metai nieko neišskirtiniai. Visuomet yra suplanuojamos didesnės investicijos, dalis jų neįvyksta turbūt dėl gyvenimiškų dalykų. Ir panaši situacija buvo ir praeitoj kadencijoje, panaši situacija yra ir šitoj kadencijoje. Matyt, dalis projektų, kurie yra programuojami iš naujos ES struktūrinių fondų finansinės perspektyvos, tiesiog jiems reikia laiko įsibėgėti. Galų gale dabar turime ir užsibaigiančią senąją finansinę perspektyvą. Turbūt prioritetas yra skiriamas užbaigti tiem projektam, kadangi baigėsi jų gyvenimo laikotarpis. Taip pat pasileidžia naujos kartos Lietuva plano investicijos. Šiemet praėjusiais metais buvo paskelbti kvietimai už visą plano sumą. Tai taip pat tam skiriamas prioritetas, kadangi įsigaliojimas ir šios programos baigimosi data yra 2026 metai. Tuo tarpu naujoji ES struktūrinių fondų perspektyva startavo šiek tiek lėčiau negu dvi prieš tai minėtosios ir matyta įtakojo ir šiek tiek lėtesnį ambicijų įgyvendimą, kurios galbūt ministerijos pateikė ambicingesnius planus metų pradžioje, tačiau gyvenimas parodo, kad dažniausiai projektų gyvenimo tempas yra ganėtinai nuoseklus, tačiau reikia pastebėti, kad jeigu vertinant praėjusią ES struktūrinių fondų perspektyvą, tai Lietuvoje yra ES pirmoje vietoje pagal struktūrinių fondų įgyvendinimą ir lėšų įsisavinimą ir pateikimą ir gavimą jų iš ES institucijų. Klausia Kęstutis Mažeika. Ačiū posėdžio pirmininkė. Taip pat kolegos visus sveikinu su sesijos pradžia. Linkiu, kad ir Seimo pirmininkė, ir premjeriai šypsena ir gera nuotaika nedingtų šitą sesiją. Ir turiu klausimą. Visai neseniai turėjom neįlinę Seimo sesiją
ir Seimo pirmininkė irgi viena buvo iš iniciatorių, lygtais sprendėme ūkininkų problemas, bet na, dabar žiūriu darbų programą ir kyla klausimas galbūt premjeriai, kad na, nematau nei vieno projekto, kuris būtų susijęs su na, tų testinių problemų sprendimo kažkokiais tai projektais konkrečiais ir na, visiškai nematau nei su saugomų teritorijų, su šlapinėmis, tai šaltinynais, kur turbūt didžiausias skaidulys, kai kurios problemos dar registruotos Seimo narių pasiūlymais, tai noriu paklausti, ar čia na, su ministrais konkrečiais na, nepavyksta susiderėti, ar kur čia slypi ta problemos sprendimo kažkokia tai šviesa tam tunelio gale. Ačiū. Na, žiūrėkit, kolega, jūs pats puikiai žinote, kad iš tų klausimų, kurie yra vis dar eigoje, tai didžiai daliai įstatymų pakeitimų nereikia. Nesakau, kad nei vienam nereikia, nes tai, ką jūs paminėjote dėl saugomų teritorijų, yra tai, bet ten yra viena dalis klaidų, kurias mes dabar žinome esant ir kurias reikia ištaisyti, tai nereikia įstatymo dėl to. Tą turi padaryti atsakinga institucija, tai yra VSTT, ir ji turi pati tą pataisyti. Yra tam tikrų dalykų, kur reikės, ko gero, tikslinti ir įstatymą, ir ta diskusija vyriausybėje yra įvykusi, nežinau, čia Simonas gal galėtų patikslinti, ir manau, kad mes tikslinį nedidelį įstatymo pakeitimą, būtent šitai problemai spręsti, išskirsime iš didesnės, nes yra didelis paketas dabar derinamas, jis yra didelis, ten daug pastabų dėl visiškai nesusijusių dalykų, tai turbūt tam, kad diskusijose neįklimptume, mes galim tiesiog atkabinti atskirą dalį, kuri yra reikalinga patikslinimams, bet didžioji dalis problemos, apie kurią mes diskutavome, jinai yra praktinė, taip sakant, ant žemės ir jie ant žemės reikia ir išspręsti. Taip, Simonai, gal galėtum papildyti? Aplinkos ministras galbūt papildys. Jo, tai gerbiamas Kęstuti, praeitą savaitę kaimo reikalų komitetas darė apžvalgą, turi ūkininkų reikalavimų, pasiaiškinom, bet dauguma jų susiję su poįstatyminiais, neįstatyminiais dalykais. Vienintelis, kas yra susijęs su įstatymų keitimu, tai su konkretinimas specialiųjų žemės naudojimo sąlygų įstatymo, kuris yra Seimo sesijos darbų programoje. Jisai yra apsvarstytas vyriausybėje ir manau, kad kovo gale turėtų arba balandžio pradžioje pasiekti Seimą. Ir jisai jau yra vyriausybėje apžiūrėtas, du kartus derintas su visuomenė, tai čia yra vienintelis ūkininkus liečiantis ir jų lūkesčius liečiantis įstatymas, kuris ateis balandį. Klausė Artūras Skardžius. Labadiena, taip pat sveikinuosi ir sveikinu visą vyriausybę ir Seimo pirmininkę su sesijos pradžia. Turbūt neregėtas skandalas supurtė Lietuvą su Baltkepu. Na, apsivogė vienas asmuo, atrodo čia nieko tokio, bet kad finansinė visa sistema, pinigų judėjimas yra, na, toks labai pažeidžiamas, tai turbūt analizuojate ir nematau aš teikiamų teisės aktų su tuo, išskyrus lošimų teisės aktus. Lietuvos bankas plaunosi nuo problemų, bet čia yra pensijinių fondų pinigai, kurie buvo investavę į šį Baltkepą, tai yra ir Svedas, ir Sebas, ir tarptautinių fondų pinigai. Tai vis dėlto, kaip ten su mūsų finansinė sistema, kodėl nesirūpina socialinių reikalų ministerija, finansų ministerija šių klausimų sprendimu, o galbūt ir valstybės valdomos įmonės susidurės tokiom pat problemoms, kad lengvai gali būti išplaunami pinigai, nurodžius vieną gavėją, o kitą sąskaitą. Ačiū. Aš gal galiu trumpai atsakyti, kolegai. Minėjau tą per pristatymą ir dar kartą galiu pakartoti, kad pinigų plovimo prevencijos įstatymo projektas yra Seimui jau pateiktas. Jis yra dabar svarstomas Seime. Tai jeigu, kolega, turite labai išmintingų pasiūlymų, kad nebūtų taip, kaip jūs sakote, tai nebejotinai jūs tuos pasiūlymus įregistruosite ir biudžeto ir finansų komitetas apsvarstys. Klausė Rima Baškienė. Dėkoju. Gerbimoji ministrė pirmininkė, galbūt jūs galėtumėt labiausiai atsakyti. Vertinant šitos sesijos išskirtinumą, įstatymų gausą ir jų svarbumą, puikiai suprantame, buvo minima apie finansavimo būtinybę
krašto apsaugai ir tą visi palaikom ir suprantam taip pat. Sakykite, prašau, ar bus numatoma grįžti prie mokestinių įstatymų šitoje sesijoje ir galimai, galbūt, ir prie biudžeto patikslinimo? Dėkoju. Tai atsakysiu nuo antro klausimo. Biudžeto patikslinimo, šių metų biudžeto patikslinimo, šiaip krašto gynybai nereikėtų. Kadangi Seimas buvo tiek maloningas, kad suteikė teisę vyriausybei tuo atveju, jeigu yra laikomasi nustatyto deficito, kuris yra 3%, ir skolinimosi limito, kurį yra patvirtinęs Seimas, tai yra kitaip šnekant, jeigu yra geriau renkamos pajamos arba tikrai matome, kad sutaupysime kažkokių išlaidų ir turime tos kažkokios likusios erdvės, vyriausybė gali tą sumą padidinti krašto apsaugos finansavimą, žinoma, iš skolintų lėšų, savaime suprantama. Tai dėl to įstatymo tikslinti tikrai nereikia, dėl to tiesiog turi būti biudžetas vykdomas geriau negu kad suplanuota. Ar tai bus, kol kas aš noriu likti santūri optimistė, bet mes ką tik pabaigėm tik tai 2 mėnesius ir manau, kad be pirmojo ketvirčio rezultatų ir peržiūrėtų makroekonominių rodiklių, na, bus tikrai sunku pasakyti, kad tikrai tai bus. Bet jeigu tai bus, šitas galimybės vyriausybė tikrai turi. Tačiau jeigu mes kalbame apie ateitį ir tai, kas buvo pristatyta mano pačios inicijuotame susitikime su jūsų partijų lyderiais, komitetų vadovais, na, čia nėra šių metų klausimas, nes yra daug projektų, kurie arba tęsis dar 5 metus, arba galbūt tęsis ir dar ilgiau, ir mes juos, na, plėsdami, numatydami papildomą šaukimą, numatydami papildomą rezervo aprūpinimą, numatydami infrastruktūrą, kuri reikalinga yra Vokietijos brigadai ir nacionalinėms karinėms pajėgoms, iš esmės sukūrėme papildomą lėšų pareikalavimą, kuris yra ilgalaikis. Jūs turbūt atsimenat, kada buvo diskusija apie krašto apsaugos finansavimą, daug partijų sakė, mes už 3%, o tiesiog 3% geriau negu 2,5, ir kas čia labiau krašto apsaugą myli. Tai diskusija yra netokia, mes turim labai konkrečius poreikius, konkrečius projektus, ir jie yra ilgalaikiai. Tai jeigu juos visus finansuosime iš skolos, kas labai dažnai yra siūloma, tai mes, mokėdami palūkanų už tą skolą, sumokėsim tiek, kiek reikėtų dar maždaug antrą tiek tankų batalioną be įgalintojų nusipirkti. Truputį gaila, aš nuoširdžiai jums pasakysiu. Ir kadangi tai nėra vienkartinis, vienų metų kažkoks trumpalaikis poreikis, nu, realiai reikėtų kalbėti apie tvarius finansavimo šaltinius, kas yra mokesčiai. Bet tam, kad mes galėtume, nes kitaip kita vyriausybė, kokia ji bebūtų po rinkimų, ji vis tiek su šitu iššūkiu susidurs. Bet, na, aš nenoriu užbėgti už akių, diskusiją turėsim po savaitės vyriausybėje vėl, pristatysime, kaip atrodo ekonomikos perspektyva, kaip atrodo, sakykime, įvairios lengvatos mokesčių ir kiti dalykai, ir tada kažkaip bandysim ieškoti konsensuso. Nesakau, paprasčiausias dalykas yra bandyti tą daryti skolon, bet tai turi savo gana didelę kainą, nes mes kalbam apie ilgą laikotarpį ir apie didelius pinigus. Klausia Viktoras Fiodorovas. Ačiū posėdžio pirmininkė, tai nematau energetikos ministro, bet klausimas iš tos srities. Tas optimizmas dėl 2050 metų, dėl 100% švarios energetikos, tikrai man patinka iš esmės, bet jau kelintą kartą keičiam ir akivaizdu, kad labai sunku tą dalyką padaryti, matant tai, kas darosi rinkoje. Jau dabar įmonės, norėdamas įsikurti, įsirengti 10, 20, 30 mažas tokias elektrinės, kilovatų elektrinės, gauna iš ESO, iš Litgrido pasiūlymus už 1,5 milijono, 2,5, 3 milijono, vien tik už prisijungimą. Kas keisis šitoje situacijoje, kai kažkaip vyriausybė mato kitokį variantą, ne tik tai svaryti tuos norinčius investuoti į tas elektrinės savo vietose, ne tik varyti nutolusias elektrinės, ne tik varyti įgnyti tą dalyką daryti, bet gal vis dėlto privers ESO Litgridą investuoti į pajėgumų didinimą vietose. Nežinau, 10 kW elektrinė, tam pačiam Kėdainių mieste, paprašo 1,5 milijono eurų. Tai yra visiškai neatsiperkanti investicija. O planas turėti 100% yra gražus. Tai kas čia keisis ir kas bus kitaip negu dabar yra? Ačiū. Na, tai man atrodo, kad čia reikia matyti visas dedamasias, nes taip kaip jūs sakote, jeigu
ESO lėšomis į viską investuosim, tai už tai sumokės per tarifą tiesiog visi vartotojai. Tai čia bet kuriuo atveju reikia ieškoti balanso, įmonių pareiga kurti infrastruktūrą, ji be jokios abejonės yra ir niekur nedingusi, bet ir ta veikla yra prižiūrima tame tarpe ir verto, bet tai, apie ką kalbama nacionalinėje energetikos strategijoje, tai čia mes kalbam ne apie savo apsirūpinimą dabar tų poreikių, kuriuos dabar turim, nes šitą tikslą greičiausiai mes ir daug greičiau pasieksime, bet mes turime galvoti apie tai, kaip atrodys mūsų ekonomika per ateinančius 20 metų, pramonės transformacija, nes CO2 na, emisijų panaikinimas, pramonės transformacija, tai čia yra pareikalavimas papildomas didžiulis, kurį taip pat reikės kažkuo užpildyti ir kalbam apie tą pačią vandenilio pramonę ir kitus labai svarbius aspektus. Tai ką jūs minėjote, taip pat yra to paveikslo dalis, bet tai yra, na, kaip pasakyme, apie daug rimtesnį infrastruktūrą reikia galvoti tam, kad mes iš tikrųjų galėtumėm pasiekti tų tikslų 50-aisiais metais, kad būtų energetikos tiek, kiek reikia tai pramoniai, kokia bus 50-aisiais metais ir kad ji būtų tokia kaina, kokia yra konkurencinga tiek mūsų verslui, tiek mūsų vartotojams. Tai tikrai niekiek nebejoju, kad diskusijos su partijom bus pakankamai išsamios, su frakcijomis Seime, kadangi tai yra labai ilgalaikė programa, labai ilgalaikė strategija, natūralu, kad ji turi turėti tęstinumą. Tai tikrai investuosim į tą pakankamai darbo ir manau, kad visus sprendimus, kuriuos dar vyriausybė turi per kadenciją padaryti, padarysim, o jau ką reikės padaryti kitose kadencijose, padarys tos vyriausybės, kurios bus kitose kadencijose iki 50-ųjų metų, nes čia bus ką veikti visiems. Ačiū. Klausė Rita Tamašūnienė. Mėly kolegos, gerbiami ministrai, pradedame sesiją, kurie realiai yra paskutinė kadencijos sesija ir aš noriu kalbėti dėl įstatymų pertekliaus mano vertinimu ir mano klausimas bus apie tai. Švietimo bendruomenės signalizuoja, kad vis dėlto atnaujintos programos veikia neefektyviai, kad neturi mokyklos vadovėlių, kad tarpiniai patikrinimai yra neaiškus ir vertinimo sistema, bet to tarpu mes renkamės dar pakaitinti švietimo bendruomenę, registruojame pataisas tautinių mažumų mokykloms ir laikome nežinioje dar papildomai šito klausimu. Tai mano vertinimu reikėtų atsisakyti tų bereikalingų įtampų ir patobulinti tą, ką turime patobulinti, ten tikrai yra daug ką paveikti. Kitas momentas, Seimo pirmininkė pažymėjo, kad žmogaus teisėms tema bus prioritetinė tema. Tai noriu pasakyti, kad ir komitetuose, ir teisės registre yra bent 5-6 tautinių mažumų įstatymai, bet atnešamas dar papildomai vienas naujas iš viršaus, aišku, turinio ne mes nematome, bet kaži, ar atsiras ten kažkas naujesnio, negu yra užregistruota. Tai ar neverta vis dėlto pažiūrėti, ką mes turime komitetuose, tobulinti kartu, draugiškai, rodant gerą valią, o ne kelti bereikalingas įtampas. Jeigu leisite, atsakysiu, kadangi tautinių mažumų įstatymo projektą rengia Teisingumo ministerija, tai aš manau, porą savaičių bėgėje bus pateikta ne tik visuomenė viešai susipažinti, bet ir visoms institucijoms pateikti pastabas. Esu tikra, kad galime sutarti dėl tautinių mažumų įstatymo, kuris yra reikalingas ne tik pagal vyriausybės programą ratifikuotą konvenciją, bet pagaliau tam, kad sutartume, kas yra tautinė mažuma, kas yra atstovai, kam galioja tos teisės, apie kurias mes kalbam, švietimas ir kitos teisės yra išvestinės. Šią kadenciją pavyko Seimo dėka ir vyriausybės dėka padaryti daug, ne tik turime asmenvardžių įstatymą, ne tik turime pagaliau sutvarkytą tautybės įrašą, galų gale tikrai atėjo laikas turėti ir apibrėžimą. Aš jeigu galėčiau papildyti dėl švietimo įstatymo, vyriausybės teikiamame plane nėra numatyta švietimo įstatymo pataisų. Tai nereiškia, kad tokių iniciatyvų negali būti iš Seimo narių pusės, bet vyriausybė jokių projektų, kurie nebus pakankamai suderinti, kad jie galėtų būti atnešti į Seimą svarstyti, neteiks. Jeigu tokių gerų idėjų rasis, tada galėsim pateikti papildomai, bet dabar tokio plano nėra. Klausė Robertas Šlaknickas. Ačiū pirmininkavitės, klausimas būtų Seimo pirmininkiai. Prie tribūnos paminėjote tautinių mažumų įstatymą, kažkuria prasme pratęsiu kolegės klausimą, bet iš kitos pusės
tas tautinių mažumų įstatymas tikrai kelia tam tikrų abejonių, nes galimai neprisideda prie Lietuvos valstybingumo vientisumo ir kovo 11-osios išvakarėse buvo jau Lietuvos Lenkų Seimo narės pateiktas projektas dėl diakritinių ženklų, tai vis dėlto toliau jie žengia, kas ir buvo tada sakoma, kad bus antras žingsnis ir diakritiniai ženklai. Ar nemanote, kad šitam geopolitiniam kontekste, kas vyksta, ar šitas tautinių mažumų įstatymas yra savalaikis, reikalingas, ar reikia kelti visuomenėje įtampas? Ačiū Jums. Dėkuoju už klausimą. Na, mano nuomonė, tautinių mažumų įstatymas yra viena iš tų labai senų skolų, kurias labai gerai būtų gražinti. Tautinės mažumos, tautinės bendrijos yra neatsiejama Lietuvos visuomenės dalis ir šią skolą gražinus, manau, mes tikrai padarytume didelį ir svarbų žingsnį. Kaip ir jau minėjo Teisingumo ministrė ir prieš tai atsakant į klausimą, yra ne vienas projektas ir anksčiau buvęs teiktas, tai aš tikrai tikiu, kad vyriausybė rengdama savo projektą įvertins tai, apie ką jau buvo, tas diskusijas, kurios buvo, bet tikrai manyčiau, kad šioje sesijoje mes galėtume apsvarstyti šį įstatymą, rasti geras formuluotis ir pagaliau uždaryti klausimą, kuris taip ilgai tęsiasi ir rezultatyviai. Dėkui. Jeigu leisite, norėčiau papildyti, gerbiamas Robertai, labai teisingai keletą klausimą ir jo kryptį. Šį įstatymo projektą vyriausybė ir Teisingumo ministerija berengdama mato visų pirma ne tik tautinių mažumų teisų užtikrimo apibrėžimo prasme, bet taip pat ir rasti tuos atsakymus, kurie yra dabar keliami dėl nacionalinio saugumo, teisų apimties ir kaip mes tai sureglamentuojame. Esu tikra, kad diskusijų bus, bet tai yra tas žingsnis, kurį ir galima sutart, kokiu būdu Lietuva mato savo piliečius, kurie yra kitos tautybės. Aš taip pat norėčiau truputėlį dėl geopolitinio konteksto pasisakyti. Man atrodo, kad kaip tik geopolitinis kontekstas yra toks, kada negalima švaistyti laiko diskusijoms ne apie tai, kas yra svarbiausia, tai yra ne apie saugumą, o kažkokiem kitiem dalykam. Ir lengviausia nešvaistyti to laiko yra išspręsti tas problemas, tai tikrai siūlyčiau taip ir padaryti. Klausia Goda Barukienė. Dėkoju, pirmininkaujančiam. Aš taip pat prisidedu prie sveikinimo kolegoms, ministrams, linkiu gero darbo, šaltų galvų. Ir labai atidžiai klausiau dėl visą darbo atvarkę, darbo programą. Ir neišgirdau vieno pagrindinio, galbūt, sakyčiau, klausimo. Mes daug šnekam apie saugumą, užtikrinimą, bet jeigu neturėsim, nebus tos Lietuvos su bent jau 3 milijonais, nebus nelabai daug, ko čia mums reikės. Sakykit, neišgirdau nei vieno įstatymo projekto, kuris gerintų, skatintų, kompleksiškai pradėtų svarstyti demografijos, Lietuvos demografijos problemos. Jau ir Europoje, senoje Europo susidūrė su didžiulė demografijos problema ir jau pradedama svarstyti, galvoti, jau kitos šalys senai tą daro. Ar kažkas numatoma daryti, pradėti svarstyti bent jau Lietuvos demografinę problemą šią kadenciją? Ačiū. Tai aš matyt pradėsiu atsakymą. Mano galva, sprendžiant demografijos problemas, visų pirma, labai svarbu užtikrinti, kad būtų sudarytos galimybės derinti šeimos ir karjeros balansą, teikti reikiamą dėmesį žmogaus teisėms, moterų teisėms, lyčių lygybei. Tai aš taip matau rūpinimasi demografijos problemomis ir apskritai harmonija visuomenėje. Ir manyčiau, kad šioje kadencijoje mes nemažai padarėme, dar tikiu, kad ir per likusią sesiją su puse padarysime dar daugiau šioje srityje. Aš, jeigu galima, papildysiu apskritai apie demografijos temą kaip tokią. Jos turbūt neturėtumėm galvoti, kad yra sprendimas vienoje srityje arba vieno kažkokio įstatymo projekto arba net ir vienos ministerijos atsakomybės lauke. Daug kartų akcentavau, kad mūsų situacija kaip valstybės situacija, nepaisant to, kad ir senėjame, ir mažėja, kaip ir skaitliškai mūsų gyventojų skaičius, vis tiek tai gali būti ir sėkmės istorija. Jeigu mes atliksime
atkreipsime dėmesį į visus su demografija susijusius veiksnius. Tai pirmiausia yra gimstamumas, šeimos politika, darbo ir šeimos įsipareigojimo derinimas. Daugelis tyrimų padaryta, kad yra ypatingai svarbu, kad būtų tinkama infrastruktūra, vaiko priežiūrai, ankstyvi lopšeliai, darželiai, kas didėja skaičius, yra gerųjų pavyzdžių. Lygiai taip pat išvengiamas mirtingumas, nes Lietuva vis dar turi didesnį dėmesį skirti tom gyvybėm, kurios gali būti išsaugotos, ir čia yra ir savižudybių prevencija, ir lygiai taip pat nelaimingi atsitikimai darbe. Išvengiamas mirtingumas yra taip pat adresuojamas įvairių ministerijų priimamose sprendimuose ir įstatymų projektuose, taip pat sveika gyvenimo trukmė, kad žmonės galėtų ilgesnį laiką ir jausti sveiki ir motivuoti išlikti darbo rinkoje, stereotipų mažinimas, ne tik tai dėl moterų vyrų, kas yra labai svarbu, bet ir dėl senesnių žmonių darbo rinkoje ilgesnį laiką išsilaikyti, tai mes į tas kryptis ir žiūrime sistemingai, ne iš vienos ministerijos pusės ir ne tik tai įstatymais, bet ir po įstatyminiais. Tai yra labai horizontalus klausimas ir tikrai raginu galvoti apie mūsų demografinę situaciją, kaip ir apie galimybę tinkamai adresuojant turėti nors ir mažesnę, bet tikrai stiprią konkurencingą valstybę. Klausia Viktoras Pranckietis. Ačiū. Atrodo, kad lyg opozicijos būtų valanda ir viena opozicija klausia, matyt, tą formatą norėčiau truputį pakeisti, pasveikinti sveikinančiuosius ir sveikinamuosius su pasisveikinimu. Dėkoju už pateiktą programą. Manau, kad ta programa yra tokia, už kurią negalima nebalsuoti, kadangi yra bendra visų programa. Bet kalbant, ir ministrė pirmininkė paminėjote nacionalinę darbotvarkę, noriu ir klausti, ir siūlyti. Ar nemanytumėte, kad reikėtų Seimui ir būtent Seimui imti reikšti pozicijas įvairiais aktualiais klausimais, inicijuojant, remiant įvairias iniciatyvas, kurios kyla iš žmonių ir bendruomenių interesų ir nuomonių, teikiant pasiūlymus bendriems europiniams sprendimams. Kaip pavyzdžiui, gynybos, atskirų verslų ribojimų, uždraudimų, bendrojo gėrio kūrimui atskirų grupių, o ne visų naudos gavėjų sąskaita ir kitokių, tam, kad lietuviškos ambicijos taptų europinėmis ir visos Europos bendrijos. Ačiū. Ačiū, gerbiamas Viktorai. Tai man atrodo, kad tas žanras tikrai egzistuoja ypatingai, kai klausimai turi kokį nors kontekstą. Na, pavyzdžiui, vyksta kokia nors taryba tematinė ar žemės ūkio, ar energetikos, ar prekybos, ta prasme, kažkokiam kontekste. Visada juk pozicijos yra teikiamos Seimui ir Seimas visada jas mandatuoja. Tai Seimas mandatuodamas pozicijas tikrai gali pasiūlyti papildyti, pasiūlyti iškelti kažkokį tai klausimą per ERKO procedūrą. Nu, Seimas visada turi laisvę priiminėti rezoliucijas, bet man atrodo, tam, kad pats žanras nenusipigintų, reikia tikrai turėti labai labai svarbius klausimus, dėl kurių jau visas Seimas turėtų pasisakyti. Atskirais atvejais tikrai gali pasisakyti komitetai arba Europos reikalų komitetas kaip pagrindinis komitetas, derinant Lietuvos pozicijas, kurios yra pristatomos Briuselyje. Klausia Laima Nagienė. Ačiū, gerbiamas pirmininkė. Mano klausimas gerbiamai socialinės apsaugos ir darbo ministrei. Jūs pateikėte projektą valstybinių pensijų įstatymo, yra pateiktas. Sakykite, prašau, o kada bus kartu su juo lydintisiais ir socialinio draudimo pensijų įstatymas? Nes jūs atmesdami projektą, tas, kuris buvo prieš iš ankstinių pensijų vyriausybėje, ir tą atmetėte, nesteigdami tai, kad teiksite socialinio draudimo pensijų įstatymo paketą. Tai noriu paklausti, kada sulauksime šito paketo, ar pasibaigs 4 metų kadencija ir tada pamatysime, kad nieko neturime. Ir taip žmonės gauna sumažintą šiai dienai, sumažintą neteisėtai išmoką. Ačiū. Tai tikrai, gerbama Laima, niekur nesitraukėme nuo šito įsipareigojimo, turėsime ir socialinio draudimo įstatymo pakeitimus. Balandžio mėnesį ketiname juos svarstyti Seime, tai galėsime įtraukti ir jūsų iniciatyvas, kurios jau yra pateiktos Seime, ir turėti šią diskusiją, kuri jums yra svarbi, mums tikrai taip pat. Klausia Dainius Kepenis. Dėkuoju.
Prisijungdamas prie sveikinimų ir linkėjimų vaisingos sesijos, noriu paklausti gerbiamos Seimo pirmininkės. Štai mes puikiai žinome, kad nuo Seimo sprendimų, nutarimų, įstatymo projektų priklauso žmonių mūsų nuotaika. Dažnai jinai taip pakyla, kad netgi verčia vartoti daugiau antidepresantų arba netgi emigruoti iš Lietuvos. Aš dabar turiu mintį vieną mūsų nutarimą, kurį esam priėmę gruodžio 21 dieną. Jisai kalba apie Lietuvos karių dalyvavimą NATO misijose. Ir 11 punktas dabar ypatingai sukėlė, reiškia, nerimą visuomenėje, nes eina kalba apie tai, kad jau mes taip pat turim siūsti į karą savo vaikus. Bet ar nematote, gerbimo pirmininkė, kad mums reikėtų na, žmonės nuraminti ir pasakyti, kad nu, jeigu be NATO sprendimų, be Ukrainos pakvietimo, mes ten tikrai to nedarysime, tačiau tas nutarimas, tas dokumentas skiriasi nuo aiškinamojo rašto. Aiškinamajame rašte, kuris remiasi dekretų prezidento, ten kalbama, kad tik tai NATO šalyse ir tik tai ES šalyse bus mokomi kariai mūsų instruktorių. Bet kažkaip ten nutarime dar atsirado žodis Ukrainoje. Ir visi įsigando, kad jau dabar mes ten turėsim siūsti savo žmonės. Tai ar reikia tą žodį iš ten išimti ir pakeisti tą nutarimą, ar reikia pradėti žmonės raminti, kad jie tiek daug antidepresantų nevartotų ir nekrautų lagaminų vykti iš Lietuvos. Gerbiamas kolega, na, aš manau, kad jūs daug čia dalykų sumalėt į vieną ir antidepresantus, ir mūsų sprendimą dėl mokymo misijų ir panašiai, bet aš sakyčiau, kad nepasiduokime priešiškų jėgų propagandai, nepasiduokime faktų keistom interpretacijom. Lietuva labai aiškiai palaiko ir pasisako, palaiko Ukrainą, pasisako ir savo veiksmais, ir savo žodžiais, rodo, kad esame patikimi sąjungininkai NATO. Ir manyčiau, kad tie žmonės, kurie domisi politiniais įvykiais, stebi situaciją pasaulyje, turėtų jaustis kaip tik ramesni dėl to, kad mes rimtai vertiname savo įsipareigojimus ir lygiai taip pat savo veiksmais, savo sprendimais Seime, vyriausybėje, na, tuos įsipareigojimus vykdome. Tai nematau, kodėl tai turėtų kelti didesnį nerimą. Kaip tik aš manyčiau, kad tai turėtų kelti pasitikėjimą ir raminti visuomenę. Klausia Rasa Budbergytė. Nėra saliai. Ir Jonas Jarutis. Ačiū posėdžiui pirmininkė. Klausimas mano būtų gerbimoms premjerė ir finansų ministrai. Labai trumpas. Girdim informaciją, kad šių metų biudžeto surinkimas, bent jau pirmų dviejų mėnesių, tikrai nėra, palyginus su praeitais metais, kaip čia pasakyti, teigiamas, tai ar neplanuojama metų eigoje peržiūrėti šių metų biudžetą ir į kokią kryptimį tai būtų galima daryti. Ačiū. Tai krištolinio rutulio neturiu, matyt, pasakyti, kas bus metų eigoje šiandien yra sudėtinga, tačiau norėčiau atkreipti dėmesį, kad vertinti biudžeto pajamų surinkimą pagal vieno mėnesio rodiklius tiesiog yra neprofesionalu. Tai yra sviravimai mokesčių surinkime, ypatingai tai yra susiję su, tarkim, pelno mokesčio surinkimu, kuris yra mokamas, todėl sakyčiau, kad sviravimai jie yra kai kada natūralūs ir prognozuoti, kaip atrodys metų viduryje ar pabaigoje, šiandien tiesiog yra per anksti. Taip pat atkreipčiau dėmesį, kad jeigu pridėtinės vertės mokesčio surinkimas yra mažesnis negu prognozuota, tai tačiau mokesčiai, kurie yra susiję su gyventojų pajamomis, tarkim, gyventojų pajamų mokestis yra renkamas geriau, taip pat socialinio draudimo fondo pajamos natūraliai taip pat yra susijusios su darbo užmokesčiu, jos yra didesnės, jos daro poveikį valdžios sektoriaus balansui, taip pat ir privalomos sveikatos draudimo fondo biudžeto pajamos yra didesnės. Todėl sakyčiau, kad yra rodiklių, kurie yra vienas kitą balansuojantis, jeigu vienu mokesčiu yra surenkama mažiau, kitų mokesčių yra surenkama daugiau, todėl šiandien sakyti, kaip realiai atrodys mokesčių pajamų plano vykdymas metų viduryje, šiandien tiesiog yra per anksti. Jeigu matysim kažkokio asmeninio nukrypimo, matyti tam tikros korekcijos yra galimos, tačiau manyčiau, kad šiandien tiesiog tokius sprendimus yra daryti ankstyvą, kaip minėjau, poslinkių yra tiek į vieną, tiek į kitą pusę.
Kai kurių mokesčių yra surenkama mažiau, kai kurių daugiau ir jie vienas kitą balansuoja. Kągi, visi klausimai pateikti, atsakymai gauti. Dabar dėl motyvų pasisakys Tomas Tomilinas už. Gerbiami kolegos, na, vien dėl to, kad tai yra viso Seimo darbo programa, įskaitant opoziciją, tai aš raginu balsuoti už, bet turiu tokį, na, palinkėjimą vyriausybei, daugumai. Na, jūs to nepaneigsit, žmonės didžiulį nerimą šiuo metu jaučia dėl tos sudėtingos situacijos pasaulyje ir kiekviena jūsų viešųjų ryšių klaida dabar turi dvigubą poveikį. Dėl to mano palinkėjimas, na, naudotis tuo senu gerų įrankių ir tartis su opozicija. Tartis žymiai daugiau, negu jūs per visą kadenciją darėte, nes, na, nereikia vaidinti visažinių, jūs realiai ir daugumos po džiugelio situacijos nebeturit efektyvios. Politika nėra vien viešiai ryšiai, politika taip pat yra tarimasis. Tai yra lyderystė, yra gebėjimas tartis su oponentu. Ir to gebėjimo jūs nerodot ir atitinkamai siunčiat signalą žmonėm, kad Seimas nėra vieta, kur iš tikrųjų demonstruojama tikra lyderystė. Dėl to labai tikiuosi, kad šios paskutinės sesijos, na, atsiras daugiau to tarimosi, jūs realiai girdėsit mūsų pasiūlymus, nes mes lygiai taip pat sunerime dėl to, kas vyksta pasaulyje ir norime, kad Lietuvoje žmonės būtų ramesni ir kad žmonės realiai matytų, kaip politikai sugeba tartis dėl svarbiausių dalykų. Dėkoju, niekas nepageidauja pasisakyti prieš. Gal galim fiksuoti, kad pritariam bendrų sutarimų pateikimų stadijai? Na, bet formaliai gal balsavimo laikė apsispręsim, kad nebūtų sugrįžusių balsavimo laikė, kurie sakytų, mes norėjom prieštarauti. Tai kol kas baigiam šį projektą, apsisprendimas, kaip minėjau, nukeliamas į balsavimo intervalą ir toliau posėdžiui pirmininkaus Seimo pirmininkės pavaduotojas Paulius Saudargas. Tai mane informavo, kad turėjau skubiai. Bet matau, ateina kolega, tai viskas tvarkoj. Sveiki, mėly kolegos, su kuo nesimačiau, sveikinu su pavasario sesija mūsų ir dirbam toliau. Taigi, toliau pirmo ketvirto, antras ir ketvirto trečias, tai tikėsimės gal visus kartu galėtų pateikti. Tai 14P3271, 3301 ir 3332, tai yra medžioklės įstatymo kelių straipsnių pakeitimo projektas, gyvūnų gerovės ir apsaugos įstatymo ir administracinių nusižengimų kodekso vieno straipsnio pakeitimo projektai. Tai kviečiu į tribūną Respublikos prezidento patarėją gerbiamą Agnę Jakštienę pateikti mums prezidento grąžintą įstatymą. Prašau. Dėkoju pirmininkė. Labą dieną, gerbiami Seimo nariai. Noriu pristatyti Lietuvos Respublikos prezidento 2023 metų. Okay. Ačiū labai. Gruodžio 22 dienos dekretą numeris 1K1514, kuriuo prezidentas grąžino Seimui pakartotinai svarstyti Lietuvos Respublikos medžioklės įstatymo 5 straipsnio pakeitimo ir įstatymo papildymo 15.2 straipsniais ir priedų įstatymą. Seimo priimtame įstatyme yra įtvirtinta nuostata, kad medžioklėje leidžiama naudoti naktinius taikiklius ar jų priedus, pritvirtintus prie optinių taikiklių, medžiojant šernus, lapes, mangutus, paprastuosius meškėnus, kanadinės audines, nutrijas ir ondatras.
Vertinant įstatymo lydimąją medžiagą, matyti, kad pagrindiniai įstatymo priėmimo motyvai yra šie. Naktinių taikiklių naudojimo medžioklėje įteisinimas leis efektyviau kovoti su afrikiniu kiaulio maru, kurį platina širnai. Medžiotojai, turintys šaunamuosius ginklus su naktiniais taikikliais, galės prisidėti prie valstybės gynybos ginkluoto užpuolimo atveju. Naktinių taikiklių naudojimo įteisinimas atitinka gerąją ES valstybių narių praktiką. Prezidento vertinimu tokie motyvai yra nepakankamai svarūs, o įtvirtintas teisinis reguliavimas gali sudaryti prielaidas nepagristam laukinės gyvūnijos skurdinimui dėl toliau dėstumų motyvų. Pirma, afrikinio kiaulio maro plitimą išties įmanoma sustabdyti medžiojant šernų pateles ir tokiu būdu mažinant šernų populiacijos gausą. Tačiau ir dabar galiojantis teisinis reguliavimas sudaro tam reikalingas prielaidas. Šernų sumedžiojimas nėra limituojamas nei medžioklės sezonu, nei jų skaičiumi. Remiantis aplinkos apsaugos departamento rašte pateikiama informacija, teisėtai sumedžiotų šernų patelių skaičiais pastaraisiais metais yra pakankamai didelis, o afrikinio kiaulio maro plitimas gali būti sėkmingai valdomas, naudojant tradicinius medžioklės įrankius ir priemonės. Be to, kiaulių maro plitimą galima kontroliuoti ir kitais būdais, pavyzdžiui, tveriant šernų judėjimą ribojančias tvoras, ribojant papildomą šernų šerimą, taip pat esant reikalui pasitelkiant papildomas finansinės paskatas. Be to, nors naktinių taikiklių naudojimas medžioklė yra įteisintas ne vienoje ES valstybėje narėje, tačiau reikia pabrėžti, kad daugumoje valstybių naktinių taikiklių naudojimas grindžiamas individualaus leidimo pagrindu. Tai reiškia, kad leidimas naudoti naktinius taikiklius medžiojant gyvūnus paprastai išduodamas kiekvienu konkrečiu atveju, atsižvelgusi tokias reikšmingas aplinkybės, kaip tam tikros gyvūnų rūšies populiacijos dydis, ligų plitimas, kitų priimtinų alternatyvių valdymo priemonių nebuvimas ir panašiai. Tuo tarpu įstatymo numatytas leidimas naudoti naktinius taikiklius formuluojamas iš esmės ne individualaus, o bendrojo leidimo pagrindu. Tai yra šis punktas, išskyrus jame ekspresis verbis nurodytas leidžiamų medžioti gyvūnų rūšis, nenumato jokių naktinių taikiklių naudojimą ribojančių sąlygų. Trečia, medžioklinių šaunamųjų ginklų su naktiniais taikikliais naudojimas krašto apsaugos tikslais nebūtų efektyvi priemonė ginant valstybę nuo ginkluoto užpuolimo. Šaunamųjų ginklų su naktiniais taikikliais naudojimas medžioklėje nėra tapatu šių priemonių naudojimo karo sąlygomis, kai taikiniai yra nelaukiniai gyvūnai, o priešo pajėgoms priklausantis kariai, karinė technika ir kiti objektai. Šaudimo įgūdžiai naudojant naktinius taikiklius turėtų būti ugdomi įvairiose į karinį parengimą orientuotose pratybose, bet ne gyvūnų medžioklės metu. Taip pat svarbu pažymėti, jog analogiškos pozicijos laikosi ir valstybės gynimo politiką formuojant instituciją Lietuvos Respublikos krašto apsaugos ministerija, pasak kurios nėra pagrindo manyti, kad leidimas naudoti naktinius taikiklius medžioklėje galėtų turėti esminės pridėtinės vertės šalies gynybai. Iš Konstitucijos 54 straipsnio pirmos dalies valstybei kyla pareiga rūpintis gyvūnijos apsaugą bei prižiūrėti, kad su saiku būtų naudojami, taip pat atkuriami ir gausinami gyvūnijos ištekliai. Iš šios Konstitucijos nuostatos valstybei kyla pareiga nustatyti tokį teisinį reguliavimą, kuris nesudarytų prielaidų skurdinti gyvūnijos. Prezidento požiūriu įstatymai įtvirtintas teisinis reguliavimas gali sudaryti prielaidas nepagristam laukinės gyvūnijos skurdinimui ir netitinka Konstitucijos 54 straipsnių principų. Todėl prašome gerbiamo Seimo palaikyti Lietuvos Respublikos prezidento veto ir medžioklės įstatymą laikyti nepriimtų. Taip pat norėčiau pristatyti ir Lietuvos Respublikos prezidento 2024 metų sausio 4 dienos dekretą, numeris 1K1525, kuriuo prezidentas grąžino Lietuvos Respublikos Seimui pakartotinai svarstyti Lietuvos Respublikos gyvūnų gerovės ir apsaugos įstatymo 3 straipsnio pakeitimo įstatymą,
bei Lietuvos Respublikos administracinių nusižengimų kodekso 290 straipsnio pakeitimo įstatymą. Gyvūnų gerovės ir apsaugos įstatymo pakeitimo įstatymas ir administracinių nusižengimų kodekso pakeitimo įstatymas ta apimtimi, kuriuose yra tvirtinama nuostata, pagal kurią medžioklėje draudžiami ir leidžiami naudoti įrankiai būtų reglamentuojami medžioklės įstatyme, sistemiškai yra susijęs su medžioklės įstatyme nustatytų teisinių reguliavimų. Ta aplinkybė, kad medžioklės įstatymas yra grąžintas Seimui pakartotinai svarstyti, suponuoja pagrindą grąžinti Seimui pakartotinai svarstyti ir šiuos įstatymus. Atsižvelgiant į tai, prašome Seimo pritarti prezidento veto ir pakeisti gyvūnų gerovės ir apsaugos įstatymo 3 straipsnį taip, kaip pasiūlyte dekrete, o Lietuvos Respublikos administracinių nusižengimų kodekso 290 straipsnio pakeitimo įstatymą laikyti nepriimtų. Dėkoju už dėmesį. Dėkoju už pateikimą. Dabar jūsų nori paklausti nemažai kolegų Seimo narių. Tai gerbiamas Kęstutis Mažeika pirmas klausia. Prašau. Ačiū gerbiamas posėdžio pirmininkė. Tai gerbiama patarėja. Aš suprantu, kad prezidentas nėra medžiotojas. Tai galbūt galite įvardinti, kas iš prezidento patarėjų prezidentui patarė medžioklės klausimais. Gal galite įvardinti vardą, pavardę. Ir kitas klausimas, kodėl prezidentas nepakvietė medžiotojų išgirsti, išdėstyti argumentus, kurie buvo tikrai pakankamai objektyvūs ir konstruktyviai diskutuoti. Ir kitas klausimas, kodėl prezidentas nepakvietė medžiotojų į prie apskrito stalo diskusiją, kai buvo diskutuojama apie krašto gynybą šalia kavinių, restoranų ir barų atstovų. Ačiū. Ačiū labai už klausimą. Tai prezidentas sprendimą priima įvertinęs, aš atsakysiu minutėlę, įvertinęs visas aplinkybes ir skirtingų sričių patarėjai patarinėja šitais klausimais, tai ir aplinkos infrastruktūros grupė, ir nacionalinio saugumo grupė, nes šitas įstatymas ar motyvai ir liečia skirtingas grupės, tai tiesiog yra įvertinami visi argumentai. Dėl to, kad prezidentas nepakvietė medžiotojų bendruomenę susitikti, tai patarėjų lygmenių mes buvome susitikę su medžiotojų bendruomenė ir tikrai labai ilgai ir išsamei kalbėjome apie šitą projektą. Tai jų nuomonė tikrai buvo išgirsta, mes turėjom galimybę padiskutuoti ir tikrai ta informacija, visas spektras buvo perduotas prezidentui vertinti, kai buvo priiminėjamas sprendimas dėl šito įstatymo konkrečiai. Dėkuoju, dabar klausia toliau. Kolegos, nereikia į tarpusavį diskusiją veltis, yra klausimas, jis atsakomas. Dabar gerbiamas Justinas Urbanavičius klausia, prašau. Gerbiama patarėja, jūsų dekrete nepasisakoma dėl pagrindinio įstatymo tikslo efektyvesnių gyvūnų gerovės principo užtikrinimo, abejonės dėl naktinių taikiklių naudojimo kontrolės tikrai nemotivuotos ir nepagrįstos. Ir žinot, kuomet vyriausias kariuomenės vadas, Lietuvos Respublikos prezidentas, na, išreiškia nepasitikėjimą medžiotojais, miškininkais, ūkininkais, tie, kurie tikrai turi ir įgūdžius, kurie rūpinasi gamta, kur šiandien dienai gamtos faunos tik didėja, tai jūs man atsakykit, jeigu Lietuvos Respublikos prezidentas nepasitikė šiais žmonėmis, tai kodėl medžiotojai, miškininkai, ūkininkai turėtų pasitikėti Lietuvos Respublikos prezidentu? Dėkoju labai už klausimą. Tikrai nesutikčiau, kad Lietuvos Respublikos prezidentas nepasitiki medžiotojų bendruomenę, ūkininkų bendruomenę ir miškininkų bendruomenę. Tikrai ne. Norėčiau pasakyti, kad tikrai matome didelį medžiotojų bendruomenės norą prisijungti prie kraštos gynybos ir mūsų nacionalinės politikos grupė labai intensyviai kalbasi su medžiotojų bendruomenė ir derinasi planus, kaip būtų galima tą padaryti, taip kad tikrai nėra jokios nepagarbos ar nepasitikėjimo ir tikrai matome ir gerbiamą norą prisidėti prie krašto gynybos ir tas darbas vyksta ir yra kalbamasi. Dėkoju. Dabar jūs nori paklausti gerbiamas Jonas Jarutis, prašau. Ačiū gerbiamas Pauliau, gerbiamas posėdžio pirmininkė, gerbiamas patarėja čia.
Čia, tai ačiū už pristatymą, jūs savo pristatymą minėjot, kad medžioklės įstatymų bendras leidimas turėti specialiasias priemonės, aš vadinu tai specialiai priemonė, medžiokliai įstatymas nenumato, kokių rūšių gyvūnus medžiojam. Ten yra kitais teisės aktais, numatoma pagal valstybės ir gamtosauginį poreikį, šitą bendruomenę turi galimybę naudoti tas specialiasias priemonės. Bet aš, mano klausimas šiek tiek bus panašus į kolegos Justino, tai paprastas labai. Kaip šitas jūsų sprendimas vetuoti šitą įstatymą koreliuoja su visuotinės gynybos, visuotinių pilietinių pasipriešinimo koncepcija, apie kurią mes kalbam ypatingai Ukrainos karo fone? Tai vat, tiesiog atsakykit šitą klausimą. Tai kaip minėjau ir prieš tai, dėkoju visų pirma, žinoma, už klausimą, kaip ir minėjau prieš tai, tai tikrai labai džiugina medžiotojų bendruomenės noras įsitraukti krašto gynybą, tačiau jie turėtų tai daryti sistemiškai, jie turėtų bendros sistemos dalimi tapti. Ir dabar yra ieškomų tų algoritmų ir būdų, kaip galima būtų tai padaryti, ir tai yra labai gerai. Tačiau vienas medžioklės įrankio įteisinimas konkrečiam tikslui, na ir mūsų ir krašto apsaugos ministerijos neturėtų kažkokios esminės pridėtinės vertės krašto gynybais. Matyt, tai reikėtų daryti sistemiškai kitais būdais ir yra daroma. Dėkuoju. Jūs nori paklausti, gerbiamas Linas Jonauskas. Prašau. Ačiū labai, gerbiamas pirmininkė. Noriu pasveikinti prezidento sprendimą, iš tikrųjų ir teisingas, ir savalaikis. Ne tik aš taip manau, bet ir daugelis ir gamtosaugininkų, ir aktyvistų, kurie iš tikrųjų nepritarė toms atvertoms skerdykloms miškuose. Ir labai teikliai vertinta, kad medžiotojai su naktinio matymo taikikliais tikrai tankų nesustabdys, taip pat ir afrikinio kiaulio maro nesustabdys. Ir pasakykit, kur yra tie tikrieji argumentai, kodėl jūsų manimų ir kas čia stumia tuos naktinius taikiklius ir kam jie palankus, ar tai yra prekyba ginklais, ar kiti argumentai, kaip jums atrodo? Ačiū. Na, tikrai nesiimsiu vertinti tų vat klausimų, kuriuos jūs pasakėte, tačiau visą laiką, kai vertiname įstatymo pagristumą ar atitikimą konstituciją, vertiname, ar tos numatytos priemonės yra proporcingos ir yra būtinos tiems tikslams pasiekti, tai šito atveju mūsų vertinimas yra toks, kad naktinių taikiklių įstatymas ar įteisinimas tiksliau, jisai neprisidės esmingai nei prie krašto gynybos, nei yra kažkoks stebuklingas vaistas kovojant su afrikiniu kiaulių maru. Dėl to ir buvo priimtas tas sprendimas, būtent toks šitą įstatymą vetuoti. Dėkuoju, noriu paklausti jūsų, gerbiamas Mindaugas Puidokas, prašau. Kolegos, vieną sekundę, gerbiamas Mindaugai. Laikas trys klausimai, už tai sudarysim galimybę visiems devyniem paklausti. Tai dėkoju, tikiuosi, jūs skaičiuosit laiką. Tai iš tikrųjų svarbi labai įstatymo pataisa, bet ko aš pasigėdau, tai visų pirma, tokio platesnio ir skirtingas visuomenės grupės suderinančio požiūrio. Na, akivaizdu, vienas yra faktas, kad visose kaimininėse šalyse ir Skandinavijoje, ir Lenkijoje ši medžioklė, sakykime, naktiniais taikikliais yra leidžiama, bet yra labai aiškus apribojimai, yra aiškumas gamtą apsaugančioms organizacijoms, tam, kad gyvūnai būtų nekankinami galiausiai, taip pat yra labai svarbu, kad naktiniai taikikliai būtų, nes dabar gyvūnas yra sužeidžiamas, nukraujuoja, dėl to, kad vėlgi, tomis priemonėmis, kokios yra dabar, medžioklės metu būtent tas nutinka. Tai aš vis tik nesuprantu, kodėl Lietuva šitame kontekste yra verčiama išskirtinė valstybė, kurioje tas draudimas galioja, nors tai kartu, reiškia, kelia tam tikras problemas ir mūsų saugumui, nes, kaip žinom, kariuomenė naktinių taikiklių neturi. Ir kodėl iš kitos pusės nėra įtraukiamos gamtosauginės organizacijos ir jų monitoringas tam, kad medžiotojai Lietuvoje būtų tinkamai prižiūrimi ir kad visų interesai būtų suderinti. Tai prezidento būtent yra funkcija imtis šios lyderystės. Tai ką jūs į tai atsakysite? Dėkoju, labai svarbus klausimas. Tai mes nuosekliai ir svarstymo metu laikėmės tos pozicijos, kad valstybėse narėse Europos Sąjungoje, daugelį iš jų bent jau ir ekspertas tą patvirtino,
yra įtvirtintas leidimas naudoti nekonvencinius ginklus atskirų leidimų pagrindu, kai egzistuoja tam tikros aplinkybės, tarkime, ar populiacija yra labai didelė ir viršijusi tą kritinę ribą, ar kiaulių maro protrūkis, ar kažkokios kitos aplinkybės, dėl kurių nėra kažkokių kitokių alternatyvų. Tuo tarpu šitame įstatyme yra įtvirtintas bendras leidimas naudoti naktinius taisyklius, naikiklius, atsiprašau, ir mūsų vertinimu tai netitinka Konstitucijos 54 straipsnio principų ir yra neproporcinga priemonė. Dėkuoju. Dabar gerbiamas Audrius Petrošius. Klaus. Na, aš norėčiau atkreipdėmėsi, kad nėra šiandienai įmanoma gauti jokių specialių būdų naktinio taikiklio leidimo. Tai čia pirmiausia, iš esmės matyt, emocijomis grįstas klausimas ir labai gaila, kad vis dėlto tas veto jisai buvo panaudotas. Kalbant apie argumentus, tai tikrai yra skatinamas nepasitikėjimas būtent medžiotojų bendruomenė, nors mano galva tai, ką rodo patirtis, būtent medžiotojų bendruomenė pati labiausiai prisideda prie to gamtos išsaugojimo ir brakonierių gaudimo. Yra kvestionuojamas kontrolės mechanizmas, nors šiandien dienai jis yra normaliai veikiantis, kada kalbame apie prožektorių naudojimą ir kažkodėl klausimų nekyla. Iš kitos pusės turim tikrai drastišką gyvūnų populiacijos augimą, turim augančius autoįvykius skaičius, kas irgi lygiai taip pat atspindi tą situaciją, tai man norėtųsi vis dėlto nueiti nuo to emocinio argumento ir gauti tų faktais grįstų argumentų, kuo mes esame išskirtiniai ir kodėl tas reguliavimas turėtų būti kitoks negu senojo vakarų pasaulio valstybėse šiame aspekte. Tai. Dėkuoju už klausimą, man atrodo, aš jau kelis kartus bandžiau jį atsakyti, bet dar kartą sakau, kad mes laikėmės nuoseklios ir laikomės pozicijos, kad jeigu egzistuoja tam tikros aplinkybės objektyvios, dėl kurių reikia panaudoti nekonvencinius medžioklės įrankius, tai apie tai gali būti diskutuojama, bet mūsų vertinimu Konstitucijos 54 straipsnio netitinka bendras leidimas naudoti naktinio matymo taisyklius, nepaisant to, ar populiacijos tankis yra didelis ar kritinis, ar yra kažkokios kitos objektyvios aplinkybės. Tai turbūt taip galėčiau pakomentuoti. Dėkuoju. Klausimą užduos Girmaistė Gedvilinė. Dėkuoju už klausimą. Visų pirma, labai noriu padėkoti prezidentui už tai, kad jisai vetavo šitą klausimą. Man atrodo, kad reikia tam tikros drąsos, nes čia tas nuolatinis kalbėjimas apie 30 tūkstančių medžiotojų, nors dalis medžiotojų aiškiai sako, kad yra kitokios nuomonės ir pasisako prieš naktinius taikiklius, yra labai teisingas. Tai aš noriu dar kartą paklausti iš kitos pusės. Labai daug viešoje erdvėje yra spekuliacijų apie tai, kad medžiotojai tikrai eis ginti valstybės, jeigu to prireiktų, bet jiems reikia naktinių taikiklių. Tai galbūt galėtumėt pasakyti, kas iš tikrųjų gins valstybę ir kodėl tų naktinių taikiklių nebūtinai reikia medžioklėje, kad vis dėlto visas mūsų krašto gynybos aparatas suveiktų. Na, dėkoju už klausimą. Taip, kaip ir minėjau, aš galvoju, kad tiek medžiotojų bendruomenė, kaip ir sakiau, kad yra su jais diskutuojama, kaip jie gali prisidėti prie krašto apsaugos, taip ir matyt, kiekvienas pilietis, kuris nori ginti ar prisidėti prie valstybės ir krašto apsaugos, turėtų tai daryti per tam skirtas organizacijas ir per tam skirtas sistemas. Ir tikrai vieno kažkokio tai įrankio įteisinimas, nemanau, kad gali turėti kažkokios esminės pridėtinės vertės, bet jeigu asmuo mano, kad naktinis taikiklis yra labai svarbus krašto gynybos tikslams, tai galima jį įsigyti ir dabar ir mokytis juo naudotis tose organizacijose ar pratybose, kurios yra nukreiptos į krašto gynybą. Dėkuoju. Klausimą užduos gerbiamas Arvydas Pocius. Labą dieną. Aš esu čia, į kairę pusę. Mano klausimas toks. Ar Lietuvos Respublikos vyriausias ginkluotųjų pajėgų vadas nemano, kad visuomenė įtraukti į valstybės gynybą, kuri taip pat ruoštųsi
galimai agresijai, kad galėtų visuomenės žmonių grupės įsigyti ir naudoti tam tikras priemonės, kurios kainuoja tikrai nemažus pinigus. Naktinio matymo taikikliai kainuoja nuo 2 iki 5 tūkstančių panašiai eurų. Ir kaip sumotyvuoti medžiotojus, kad jie įsigytų kiek įmanoma daugiau. Na ir įsivaizduokite, mes raginame įsigyti, bet naudotis neleidžiame. Tai žiūrėkime būtent iš valstybinio taško. Jeigu visuomenė raginame būtent ruoštis valstybės gynybai, tai koks jūsų būtų komentaras, kodėl nėra to raginimo ir skatinimo įsigyti? Dėkoju už klausimą. Tai kaip ir minėjau, kad tikrai labai džiaugiamės ir dėl medžiotojų bendruomenės noro prisidėti prie krašto gynybos, bet kaip ir sakau, tai turi būti daroma per sisteminius dalykus, per tas organizacijas, kurios orientuotos būtent į krašto gynybą. Ir aš tiesiog noriu pasakyti, kad matyt vieno įrankio įsigijimas ar naudojimas į konkrečiam tikslui, tai yra medžiokliai, negalėtų turėti kažkokios esminės pridėtinės vertės krašto gynybai, tačiau gali turėti na, tikrai pakankamai žalos gyvūnijos apsaugai. Ir vertinant tą balansą, manau, kad buvo ir priimtas toks sprendimas, koks buvo. Dėkuoju ir paskutinė klausa, gerbiama Aušrinė Norkienė, prašau. Nematome salė ar ne? Nėra. Gerai. Tai tada ačiū Jums už atsakymus. Dėkoju. Dėl replikos, tai matot, yra arba replika po balsavimo, arba dėl vedimo tvarkos. Vilius Semeška dėl vedimo tvarkos. Posėdžio pirmininkė buvo paskleista netiesa, ar tiesiog reikia paneigti. Vienas iš Seimo narių pasakė, kad Lietuvos kariuomenėje nėra ir neturi naktinių taikiklių. Tai yra visiškas melas. Lietuvos kariuomenėje aprūpinta ne būtiniais taikikliais, o kariškais taikikliais, kurie tinka visus NATO standartus. Gerai, dėkuoju. Iš tikrųjų galima užsirašyti dėl motyvų ir ten išsakyti taip pat savo nuomonės. Tai dabar motyvai dėl projektų už. Gerimas Kestutis Mažiai, ką prašau. Ačiū posėdžio pirmininkė, tai noriu informuoti turbūt ir prezidentą, ir patarėjus jo, kurie na, nieko bendro neturi su medžiokle, kad Lietuvos medžiojamiems gyvūnams jokios grėsmės nėra. Ir vertinant kitų šalių praktiką, kalbėti apie tai, kad apsisaugoti nuo šernų maro reikia tverti tvoras, manau, kad tai yra nekompetencijos pavyzdys, kuris na, pramuša dugną. Ir gerbiama patarėja, turbūt reikėtų prisiminti pradžią pačią, kaip šernų maras vyko ir Alytaus rajone buvo tveriamos tvoros, Belgijoje kas buvo bandoma daryti ir parodė, kad tai jokio esminio pokyčio nepadarė, kalbant apie marą. Kitas dalykas, kalbėti apie naktinius taikiklius ir krašto gynybą, tai turbūt yra pasitikėjimo medžiotojų bendruomenė klausimas. Ir akivaizdu, kad na, prezidentas šioje vietoje neturi tvirtos nuomonės ir tie patys medžiotojai, ūkininkai, miškininkai, veterinarijos gydytojai, kurie tikrai ne vieną pranešimą, ne vieną interviu turėjo ir darė ir tikrai verčia bejoti na, to sprendimo kompetenciją. Ir jeigu diskutuojama apie na, kai kurių rūšių, grėsmę kai kurioms rūšims, visai neseniai buvo apie na, grėsmę paukščiams, tai ir kalbama, kad invazinės rūšys, ypatingai meškėnai, taip pat ir lapės ir mangutai yra didžiausia grėsmė būtent paukščių populiacija, ypatingai tų, kurie gyvena ant žemės, peri ant žemės ir na, to atmesti prezidentui, kuris lygtais yra už na, Lietuvą, už žalią Lietuvą, už tas rūšis, kurios nyksta, tai tikrai na, tokio argumento negirdėti yra labai, labai keista. Tai iš tiesų tikrai kolegos išdiskutuotas klausimas ir manau pasitikėjimo medžiotojais klausimas, kad visgi Teisės teisėtvarkos komitetas neižvelgė prieštaravimo konstitucijai ir manau, kad tai yra dar vienas na, kažkoks mojavimas vėliava, kuri na, neturi nieko bendro su kažkokiomis tai raudonomis linijos. Todėl kviečiu na, palaikyti veto atmetimą. Dėkuoju, laikas. Prieš kalbės gerbiama Ingrida Šimonytė, prašau.
Ačiū labai. Tai turbūt niekas čia nenusteps mano pasisakymu, bet aš tiesiog klausau, kiek emocijų, aistrų ir kiek ugnies diskutuojant šitų klausimų, kad atrodo, kad mažų mažiausiai mes čia apie mokesčius kalbam arba gal net apie kokią civilinę partnerystę. Tai man atrodo, kad tas klausimas iš ties visos diskusijos, kurios buvo ir buvusiame Seime, ir šiame Seime, na, tiek daug reikalauja emocijų, kur vieni kitus bandom įtikinėti įvairiais dalykais ir kartais net ir kaltinti, kaip čia gerbiamas Kęstutis visus neišmanimų kaltina. Tai siūlyčiau vis dėlto laikyti šitą įstatymą nepriimtų ir tą diskusiją pabaigti. Ačiū. Dėkuoju. Už kalbės gerbiamas Audrius Petrošius, prašau. Na, man vis dėlto norėtųsi, kad ta teisybė, kuri šiandien yra selektyvi, būtų atstatyta ir mes atmestumėm vetą, kadangi įprastai procesus žiūrime kaip vakarietiška šalis, sakome, kad reikia remtis vakarietišką patirtimi, žmonių teisės ir kiti dalykai. Na, šiandien visa ta praktika, kuri egzistuoja Europoje, yra paminama, numetama į šoną ir mes į šitą klausimą žiūrim selektyviai negatyviai. Kaip jau minėjau, klausimas yra apie tai, kad skatiname nepasitikėjimą medžiotojų bendruomenę, tai tikrai per tas daugiau nei 30 nepriklausomos Lietuvos gyvenimo daug mitų yra paskleista ir tas medžiotojų pasaulis iš esmės yra pasikeitęs. Tai, kad mūsų medžiotojai geba rūpintis gamta, rodo atsigaunantis ir sparčiai augantis ištekliai, tikrai yra ko pasirūpinti. Tai šiandien dienai aš nesuprantu iš tiesų šitų emocinių argumentų, kurie yra pateikiami prieštaravimuose, tiek veto, tiek svarstymuose. Ir labai gaila, kad į šitą procesą, šitame emocinėme lygmenyje yra įsijungusios visos valdžios grandis. Tai šiandien kažkaip norėtųsi tikėti, kad vis dėlto gebame nuimtas emocijas, gebame pažvelgti į klausimą sąžiningai, tai tikrai pasitikėti savo bendruomenę, tai medžiotojai nėra apie kažkokius laukinius žmonės gyvenančius miške. Medžiotojai yra ta bendruomenė, kuri egzistuoja tarp mūsų, iš įvairiausių sluoksnių, tikrai su įvairiausiam patirtim ir tikrai gebanti puikiai užimti tiek tą gamtos reguliacijos funkciją, tiek matyt laikytis teisės aktų reikalavimų. Tai tikrai kolegos raginu šiandien atmesti veto ir vis dėlto priimti pakankamai vakariečką sprendimą, kuris egzistuoja visur aplinkui. Dėkuoju ir prieš kalbės. Čia primenu, kad kalbam du už du prieš šioj procedūrai. Germa Monika Ošmenskinė, prašau. Taip, tai gerbiami Seimo nariai, matyt, nemažai argumentų jau yra išsakyta ir visi mes juos žinome, bet yra geras pasakymas, kad blogam šokėjui ir kiaušiniai trukdo. Tai medžioklėje svarbiausia yra etika ir medžiotojo nusiteikimas. Geras medžiotojas su jokių įrankių nešaus neįsitikinęs, kad bus šūvis taiklus, o blogos etikos ir moralės medžiotojas ir turėdamas taikiklį šaus neįsitikinęs. Todėl šie visi argumentai ir pasvaišėjimai, kad tai būtina, kad tai reikalinga, net kitaip negali pataikyti, yra tiesiog noras įsiteisinti savo žaisliuką. Šiandien naktiniai taikikliai, rytoj žiūrėkit, ateisite ir su kariniais naktiniais taikikliais, nes nukarė juk geriau su kariniais, ar ne? Tai kažkur kažkas turi pasakyti stop, todėl labai džiaugiuosi prezidento veto, tikiuosi, kad šiandien gyvūnų gerovės klausimas nugalės. Dėkuoju. Taigi, motyvai išsakyti ir gerbiami kolegos, atkreipiu dėmesį, kad mes jau esame balsavimų lange. Tai dabar balsuosime po šio projekto ir balsuosime po kiekvieno tada projekto, nes atėjome į pirmą valandą ir galime jau balsuoti. Tai kviečiu visus susėsti į savo vietas ir pradėsime balsavimą. Siūlyčiau dėl šių projektų paketo apsispręsti vienu balsavimu, nes turbūt būtų keista viena vienaip kitą kitaip subalsuoti, taigi dėl 1, 4, 1, 2 ir 3, tai yra 14P3271, 3331 ir 3332 medžioklės įstatymo, gyvūnų gerovės ir apsaugos bei administracinių nusižengimų kodekso. Balsavimas vyks taip, pagal procedūrą, pagal statutą, ne vėliau kaip kitą posėdžių dieną, Seimas balsavimu turi nuspręsti, ar svarstyti gražintą įstatymą iš naujo, ar laikyti įstatymą nepriimtų. Taigi mes turime dvi alternatyvas. Balsuosime alternatyviai. Kas balsuoja už, tai balsuoja, kad svarstyti gražintą įstatymą iš naujo. Kas balsuoja prieš, reiškia
laiko įstatymą nepriimtų. Taigi, visi gerai supratom? Iš karto dėl visų trijų. Kas už, tai svarstyti gražintą įstatymą iš naujo, kas prieš, laikyti įstatymą nepriimtų. Balsuojam. Na, manau, kad tikrai jau visi suprato, tai dabar jau koks jau bus rezultatas toks. Siregistravo 122, balsavo 121, už 76, prieš 45. Taigi įstatymas yra svarstomas iš naujo. Ir dabar svarstymo data numatyta yra ateinantį ketvirtadienį, nes mes pagal statutą turim svarstyti ne vėliau kaip per savaitę apsvarstyti šitą klausimą. Ar tinka? Galim bendru sutarimu? Gerai, tinka. Taip pat aš toj, gerbiamas Jonai, suteiksiu žodį, dėl komitetų mums dar reikia apsispręsti. Tai medžioklės įstatymo, tai reiškia kaimo reikalų, gyvūnų gerovės kaimo reikalų, administracinių nusižengimų teisės teisėtvarkos komitetas. Galim pritarti? Dėkoju, pritarta. Viskas tvarkoj. Jonas Jarutis norėjo nuo šono mikrofono. Prašau. Ačiū posėdžių pirmininkui, pirmiausia dėkingas kolegam, su kuriais mes priėmėm tokį sprendimą svarstyti iš įstatymą iš naujo. Na, negalvojau, kad kada nors taip teks pasakyti, bet labai apmaudu iš prezidentūros, iš dalies visuomenės požiūrį į tam tikrą mūsų bendruomenės dalį, profesionaliai galinti valdyti tam tikras ginklus, medžioklės priemonės. Ir jeigu kariuomenė galvoja, kad jinai viena be visuomenės įsitraukimo ir visuotinio pasipriešinimo apgins mūsų šalį, tai labai apgailestauju. Tiesiog. Ačiū. Gerai, dėkui. Visos replikos išsakytos. Sprendimas priimtas. Dabar pirmo penkto darbotvarkės klausimas 14P 3515 Seimo nutarimo dėl Lietuvos Respublikos Seimo taigi laikinosios tyrimo komisijos pakeitimo projektas. Tai pranešėjas gerimas Vytautas Bakas. Gerimas Andrius Višniauskas nuo šono mikrofono, prašau. Aš frakcijos vardu norėčiau paprašyti pusvalandžio pertraukos. Pusvalandžio pertraukos šiam projektui. Galim bendru sutarimu gal? Stiek turbūt užtekstų bus. Gerai, dėkuoju bendru sutarimu. Pusvalandžio pertraukos šiam projektui. Gerai, gerimi kolegos, tai dabar grįžtame šiek tiek atgal darbotvarkiai. Pirmo trečias klausimas 14.3512 dėl Lietuvos Respublikos Seimo darbų programos, nes mes taip pat dėl jos dar nebalsavome, galime apsispręsti balsavimu dėl mūsų pavasario. Man sako, kad mes nebalsavome dėl šio projekto. Tai balsuosime dabar. Nebent sutinkate bendru sutarimu. Sutinkat? Nu, nelabai suprantu salės reakcijos, balsuojam. Balsuojam dėl pavasario darbų programos. Irgi yra 126, balsą 126, už 74, prieš 5 sulaikė 47. Taigi darbų programai pritarta. Siūloma svarstyti kovo 14 dieną. Ir visi komitetai, aišku, apsvarstys. Tai tikiuosi galim bendru sutarimu. Dėkuoju, pritarta.
Dabar pirmas šeštas darbo atvarkės klausimas, 14P3413, kredito unijų statymo keltos straipsnių pakeitimų statymo projektas. Gerimas Andrius Kupčinskas galėtų mums pratesti pateikimą, nes čia yra pateikimo tiesinys. Prašau. Labą dieną, gerbiamas posėdžio pirmininkė, kolegos, noriu Jums pristatyti kredito unijų problematiką. Ir iš tiesų, gal buvo prieš 2018 metus jau į kredito unijas atkreiptas tinkamas dėmesys, bet nepakankamas dėmesys, noriu pasakyti. Ir iš ties tada įvyko reforma, tikrai buvo daug bankrutavusių kredito unijų, dabar liktai to nebegirdime, bet turbūt visi girdime ir suprantame, kokia egzistuoja bankinėme sektoriuje situacija, kai nėra tinkamas konkurencijos Lietuvoje. Ir aišku, vertinant, ar kredito unijos gali būti tinkamos konkurentės bankinėme sektoriuje, visi labai aiškiai rodo ženklus į tai, kad kredito unijos užima tik tai 2% bankinio sektorius. Ir liktai, kaip sakyti, tai nėra problema, kuri verta mūsų dėmesio. Bet aš vis dėlto norėčiau atkreipti dėmesį į šį, kad ir 2% sudarantį faktorių. Ir šioje situacijoje aš manau, kad tie patys principai, kurie galioja ir valstybės institucijose, ir valstybės įmonėse, dabar jau dažniausiai valstybės valdomose akcinėse bendrovėse, kad turėtų būti tam tikras pakeitimumas, tai yra kadencijų ribojimas, kad ne tie patys asmenys 20 metų valdantis kredito unijos ar administruojantis, taip pat turėtų keistis, nes mano manimu, ką aš matau dabar, tai ne paskolininkai turi valdyti kredito unijos, o pajininkai, kurie suneša tą kapitalą ir nors tas kapitalas siekia tik tai 2%, bet vis dėlto jie turėtų turėti daugiau teisių, o ne vien tik tai administratoriai, kurie įkalba skolininkus pabalsuoti tam tikruose visuotiniuose susirinkimuose, kur net 2-3% nesudaro tų visuotinių susirinkimų kvorumo. Tai mano įsitikinimu vis dėlto reikėtų atkreipti dėmesį, kad ir, kaip ir sakiau, kad ir 2%, bet aš manau, kad kiekviena bendruomenė nusipelno mūsų dėmesio ir nusipelno tobulinimo. O pagrindinis principas vis dėlto, kad būtų daugiau konkurencijos mūsų bankinėme sektoriui, ir aš esu įsitikinęs, kad net ir tie 2% gali sudaryti konkurenciją. Tai tikiuosi jūsų dėmesio, tikiuosi, kad mes galėtume pasvarstyti komitetuose šitą situaciją ir atkreipti tai dėmesį, todėl tikiuosi jūsų palaikymų. Ačiū, lauksiu klausimų. Dėkuoju, bet prieš tai bus klausimų nemažai prieš palaikymą, tai germa Laima Nagienė klausimų užduos, prašau. Ačiū, gerbiamas pirmininkė. Iš tikrųjų, pasižiūrėjęs šitą įstatymą, matau labai, labai daug pastabų Teisės departamento. Kas rengė jums šitą projektą? Nes matau, 3 metai ribotos, ten nedalyvauju veikloj, po to aš turiu teisę sugrįžti, po to kadencijos atsiranda, visuotinis kažkoks susirinkimas ir visur yra Teisės departamentas pasisakęs, kad labai netitinka pačio įstatymo. Kas rengia šitą įstatymą? Tai renginti šį įstatymą matote šioje tribūnoje. Patarėjų galbūt nematote, nes jie sėdi kabinetuose. Bet tą galiu patvirtinti nuo širdžiai. Kitas dalykas, aš suprantu, yra partijų, kurios yra pasiėmusios paskolas iš kredito unijų ir yra nusiteikusių prieš šitą įstatymo projektą. Tai aš tą irgi puikiai suprantu, gerbiamą Laimą. Bet tikrai siūlyčiau kreipti dėmesį į esmę ir svarstyti ir gilintis į esmę komitetuose. Dėkuoju, jūs noriu paklausti, gerimas Andrius Palionis. Ačiū, posėdžio pirmininkė. Tai aš irgi norėčiau tada iš esmės paklausti, ir kaip jūs teisingai iškinamajame rašte rašote, kad 18 metais buvo įgyvendinta kredito unijų reforma, kuri apėmė ir kredito unijų valdymą, ir visas garantinės sistemas, ir tvaraus kapitalo formavimą.
Bet jūs nuogastavote, kad per tą laikotarpį iki šiol kredito unijos netapo tos bendruomeniškos, kad jos ne, nei bankai, nei bendruomeniškos kredito unijos. Bet tuo pačiu siūlote kredito unijoms dar įsteigti naujus, kaip ir asociuoto nario statusą fiziniams asmenims, lygiai taip pat įgaliojimus, jeigu mes norime, kad kredito unijų bendruomenė valdytų, tai gal tada dabar įstatyme, kuriame yra teisė pajininkui gauti 3 asmenų įgaliojimą, jūs darote iki 4, tai dar daugiau žmonių nukreipsite nuo unijos valdymo. Ir paskutinis momentas – tai konkurencingumas. Aš manau, ne asociuotų narių konkurencingumas yra esmė, o pajininkų. Ačiū, gerbiamas bendravardė. Iš tiesų, aš manau, kad jūs biudžeto finansų komitete tikrai galėtumėte labiau atliepti ir labiau patobulinti įstatymo projektą. Tikrai neteigiu, kad jisai tobulas, bet tikrai labai norėčiau atkreipti jūsų dėmesį į egzistuojančią problematiką. Dėl to ir teikiu šį projektą, kaip gerbiama Laima sakė, galbūt jisai nėra tobulas. Taip, aš nežinau nei vieno įstatymo projekto, kuriam teisės departamentas neturėtų pastabų. Tai šioje situacijoje labai tikiuosi jūsų palaikymo, dėmesio, nes vis dėlto aš galvoju, kad ne administratoriai, kurie galimai paperka paskolininkus, turi valdyti kredito unijas, o pajininkai turi turėti daugiau teisių kredito unijų valdyme. Toks ir yra mano pagrindinis tikslas. Dėkuoju, gerbiamas Vytautas Bakas, noriu užduoti klausimą, prašau. Ačiū labai. Gerbiamas kolega, vakar gavome laišką iš tų 2% bendruomenės, visos asociacijos, visos pagrindinės centrinės unijos, kurios sako taip, kad yra požymių, kad jūsų bičiuliai ar pažįstami bando perimti vieną iš Lietuvos kredito unijų. Norėčiau, kad jūs paaiškintumėt, ką jūs čia ruošiatės daryti ir jeigu taip, ar, nežinau, man susidaro įspūdis kaip 2000-aisiais, kada reideriai periminėjo įmonės Lietuvos. Tai dabar tarsi siūloma Seimui periminėti unijas atskiras. Antras klausimas, kaip jūsų šitas įstatymas dera su ūkinės veiklos laisvės principu numatytų konstitucijoje? Pavyzdžiui, kas būtų, jeigu jūs dabar mes nuspręstume UAB valdybų kadencijų skaičių nustatinėti, bankų valdybų kadencijų. Kodėl jūs to nesiūlote daryti? Ar jūs manote, kad tai yra, ar jūs manote, kad Seimas turi teisę kištis į privatų sektorių ir nurodinėti, kaip jie turi balsuoti, kiek kadencijų valdybos turi dalyvauti? Ar mes galime kooperacijoje riboti žmonių teisę balsuoti dėl unijos veiklos, ar tai būtų finansinis sektorius ar žemės ūkio, tai aš visgi norėčiau paaiškinti, kad jūs pasakytumėt Seimui, kaip galėtumėt paaiškinti tą kaltinimą bendruomenės, kad jūs kartu su savo bičiuliais bandote perimti tiesiog vienos iš kredito unijų valdymą. Gerbiamas kolega, labai ačiū už taiklius klausimus ir labai noriu tiesiogiai atsakyti, pirmiausia, dėl kaltinimų. Tai tą turbūt matytumėte ir skaidriai, ir viešosiuose deklaracijose. Taip, turėjau 100 litų pajų akademiniai kredito unijai. Jeigu jūs manote, kad už 30 eurų, kuriuos aš susigražinau prieš ateidamas į Seimą, nes taip labai aiškiai sako ir konstitucija, ir įstatymai, kad tu turi atsisakyti bet kokios ūkinės veiklos. Tai jeigu jūs manote, kad tie 30 eurų įtakoja siūlymus, tai jūs esate labai, nu kaip čia jums pasakyti, švelniai. Gerai, jūs esate neteisus. Tai tą tik tai noriu pasakyti. Kitas dalykas dėl kadencijų. Tai siūlau tikrai pasidomėti, aš suprantu, gal jūs dirbate kitame komitete, nesidomite kitomis ūkinėmis veiklomis, komercinėmis, ekonominėmis, taip toliau, tai aš jums pasakysiu, kad yra įvestos kadencijos. Ne tik tai direktoriams, ne tik tai mokyklose, ne tik universitetuose, bet ir ūkinėse veiklos. Tai aš manau, kad jums atsakiau į tos du klausimus. Labai tiesiogiai. Dėkuoju. Dabar norėtų klausimą užduoti gerbiamas Valius Ąžuolas, prašau. Kolegai, iš tikrųjų, pats irgi esu tas unijų gerbėjas, bet vat, jūsų projektą žiūrint, aš dabar nebesuprantu, jūs čia gerinat sąlygas ar bloginat sąlygas. Nes vaizdas susidaro toks, kad kažkaip į bloginamąją pusę. Atstovavimo, visą kitą, narių pateikimo. Tai vat, koks tikslas?
Taip, gerbiamas kolega, aš jums labai tiesiogiai vienu sakiniu noriu pasakyti. Aš kaip tik noriu paskatinti bendruomeniškumą, kooperaciją ir visuotinį narių įsitraukimą į kreditų unijų valdymą. Ačiū. Dėkuoju. Dabar klausimą užduos gerbiamas Algirdas Butkevičius. Prašau. Dėkuoju, posėdžio pirmininkė. Gerbiamas kolega, kai jūs pasakėte apie bendruomeniškumą, bet atsakomybės finansų valdymų srity, tai yra tragedija. Dabar kalbant apie jūsų konkrečiai įstatymo projektą, tai norėčiau paklausti, su kuriomis jūs finansų institucijomis jį derinot. Mano klausimas yra dėl to, kad man pačiam teko dalyvauti Monrealyje prieš pirmą kredito unijos įstatymo kūrimą ir matyti, kaip kredito unijos veikia Kanadoje. Taip pat, kada buvo kredito unijos reforma daroma išvalant tuos nesažiningus kredito unijos valdymo struktūrose, nesažiningus žmonės, bet pagal jūsų projektą aš dabar supratau, kad jūs darot žingsnį stiprų atgal, vėl išvengiant atsakomybės, jeigu pinigai bus neatsakingai planuojami, neefektyviai valdomi ir nebus pasiektas rezultatas, o bus pasiektas nuostolis. Man konkrečiai, su kuriuom institucijom, kurios jūs derinot ruožiamą šitą įstatymų projektą? Ačiū, gerbiamas kolega. Tai gaila, jūs nesudalyvaujate konferencijoje, kurią organizavau rugsėjo mėnesį, prieš gerą pusmetį, Konstitucijos didžioji saliai. Ir tikrai buvo išsiuntinėti kvietimai visiems Seimo nariams, galimybę dalyvauti ir dalyvau ir Lietuvos banko atstovai. Aš pabaigsiu. Ir finansų ministerijos atstovai ir taip toliau. Ir visi pripažino, kad reikia tobulinti kredito unijų įstatymą. Tai jeigu jums reikia derinimų, tai prašau, galit net atsisukti vaizdo įrašą. Tai šitoje situacijoje aš manau, kad tikrai turėtume atkreipti dėmesį. Bet kažkaip iš tos kairės pusės aš girdžiu tokį, nu, tokį norą apginti tos skolininkus kredito unijai, kurie labiausiai dabar, sakykime, arba greičiau administratorius, kurie naudojasi paskolininkais, kurie yra susiję ir, sakykime, norėdami gauti mažesnės palūkanas ir panašiai, vietoj to, kad mes įsigilintume ir ką sako būtent pajininkai, tie, kurie sunešė didžiausią turtą kredito unijai. Tai aš tikrai raginčiau atkreipti dėmesį į tai. Ir raginčiau dar atkreipti dėmesį į tai, kad kai kurių kredito unijų valdybos posėdžiauja kažkodėl Mauricijaus saloje. Ar tai reikia apmokėti iš kredito unijų kapitalų ir finansų? Nu, jūs man atsakykite į tai. Jeigu galima, aš irgi bandau užduoti klausimą ir jums. Ačiū. Dėkuoju. Dabar klausimą užduos gerbiamas Viktoras Pranckietis. Prašau. Ačiū. Neturiu jokio santykio su kredito unijomis. Jūs čia vienam žmogui pasakėte, kad jūs gal ten paskolą kokią turite, neturiu nieko. Bet paprastai įstatymai yra inicijuojami bendruomenės arba dėl problemų. Tai šiuo atveju atrodo, kad problemų lyg tai jūs lyg ir surandat problemų, bet iš bendruomenės problemų nekyla. Tai pasakykit, ar reikia tobulinti gerai veikiančią sistemą? Ačiū. Tai, gerbiamas Viktorai, jūs ir atsakysite, jeigu nereikia, tai nereikia, kaip sakyt, bet aš bandau įsiklausyti, neveltui ir organizavau ir tą nespaudos bendrą konferenciją rugsėjo mėnesį. Galbūt pavyks kai kuriem įsiklausyti į tai, ką kalba ir pačios bendruomenės, pačios kredito unijos. Tai aš taip pat nesu susijęs su kredito unijoms. Jau 7 metai niekaip, nei dėl tų 30 eurų nesu susijęs. Tai šioje vietoje aš bandau perduoti tą žodį ir pasakyti apie tą problematiką. Jeigu Seimas mano, kad nėra problematikos, viskas gerai veikia ir tie 2% neverti dėmesio, tai tebūnie taip. Dėkuoju. Na ir paskutinė tada germa Jeva Kačinskaitė Urbonienė, nors laikas į pabaigą, bet prašau. Ačiū, gerbiamas posėdžio pirmininkė. Na, iš tiesų, man atrodo, kolega niekas iš kairės ar iš centro nenori ar sumenkinti, ar sumažinti jūsų idėjos. Man atrodo, kad siekiame suprasti, kokią konkrečiai problemą sprendžiate. Ir kartais tikrai reikia daugiau balanso, ypatingai tarp valdančių, tam tikras institucijas ir tų silpnesnių iš šalių. Bet gal jūs galėtumėt paprastai paaiškinti Seimo nariam, kaip tas bendruomeniškumas bus skatinamas, jeigu tam tikra prasme fizinių asmenų atstovavimas, mano supratimu, mažės proporcingai pagal jūsų teikiamą įstatymo projektą. Tai vienas aspektas, ir kitas aspektas, galbūt buvo kažkokios, tai nežinau, Lietuvos banko ar tarptautinės rekomendacijos, kuriamis irgi rėmėtės,
tam, kad mes pagerintumėm bendruomenių įsitraukimą į kreditų unijų valdymą. Tai gal galėtumėt pakomentuoti. Nes visuose konferencijoje, atleiskit, bet Seimo nariai tikrai negali sudalyvauti. Suprantama, aš tikrai nekvestionuoju, kas kur dalyvauja ar kur kas vykdo kitas parlamentinės veiklas, bet šioje situacijoje aš norėčiau vieną iš pavyzdžių pateikti. Elektroninis balsavimas. Kodėl jisai negalėtų vykti tose pačiose kredito unijose, renkant valdymo organus? Kodėl tai negalėtų bent jau šitoje sektorijoje? Ir tą tikrai būtų galima įgyvendinti ir būtų labai šaunu, jeigu tą elektroninio balsavimą organizuotų ne pati kredito unija, o pavyzdžiui, centrinė kredito unija. Mes turim dvi centrinės kredito unijas. Tai ar tai būtų kreda ar centrinė kredito unija, jos galėtų organizuoti ir taip pasirūpinti ir skaidrumu, ir efektyvumu. Ir tada nekiltų tam tikrų abejonių dėl valdymo organų rinkimų, kurie kažkaip labai primena rinkimus rytuose. Dėkuoju, atsakėte visus klausimus, dabar motyvai už prieš, taigi gerimas Andrius Palionis prieš užsirašęs, prašau. Ačiū posėdžio pirmininkė, na aš esu įsitikinęs, kad po 18 metų įvykdytos tikrai svarbios ir didelės reformos šitame sektorėje ir padarytų kai kurių korekcijų po kelių metų reformos įvykdymo, bet tos korekcijos buvo atliekamos su sektoriaus pastabomis, kurias įvertino mūsų Lietuvos bankas ir finansų ministerija, tai ir buvo Seime priimta. Aš manau, kad ir visi kiti pataisimai ar pasiūlymai turėtų būti išdiskutuoti visų pirma vyriausybėje ir atkeliauti į Seimą su mūsų priežiūros institucijos rekomendacijomis. Jeigu mes pritarsime šiam projektui, tai aš siūlysiu vyriausybės išvados prašyti ir gal galima būtų Centrinio banko mūsų nuomonės. Dėkoju, motyvai išsakyti, tai atkreipiu dėmesį, kolegos, kad esame balsavimo lange ir balsuosime po kiekvieno klausimo. Tai dabar balsuosime dėl tiką pateikto klausimo. 1.6.14p.3413 kredito unijų įstatymo keletos straipsnio pakeitimų įstatymo projektas, kurį tik pateikė Andrius Kupčinskas. Balsuojame. Balsuojam. Registra 124, balsa 124, už 14, prieš 13, sulaikė 97, taigi įstatymo projektui nepritarta. Tai dabar apsispręskime, ar gražiname tobulinti, ar atmetame. Na, yra įvairių siūlymų, tai kas už tai tobulinti, kas prieš tai atmesti. Kas už tai tobulinti, kas prieš tai atmesti. Suregistra 112, balsa 115, už 51, prieš 64, taigi yra atmestas. Taigi, klausimų išsprendėm, dabar nuo šonio mikrofono replika po balsavimo, gerbiamas Kęstutis Mažeika. Ačiū posėdžio pirmininkė, tai gerbiami kolegos Seimo nariai, kol mes čia puikiai dirbam šiandien, įvyko tikrai labai reikšmingas Lietuvos įvykis pasaulyje, tai poledinės žuklės čempionate Lietuvos komanda Mongolijoje laimėjo pirmąją vietą, manau, kad tomis sąlygomis, kurie jie žvejojo, galime pasveikinti juos ir visas tris pirmas vietas laimėjo lietuviai, tai iš tikrųjų sveikinam. Unikalus įvykis, sveikinam, tikrai ačiū. Tikrai sveikinam, ar kitų komandų buvo dar? Sveikinam tikrai lietuvius su pasiekimu. Tai gerbiami kolegos, labai jau saliai gerokai
triukšmingiau negu po ledu. Gerbiami kolegos, 1.7. darbo atvarkės klausimas, 14P3439, Seimo nutarimo dėl Lietuvos Respublikos Seimo laikinosios tyrimų komisijos sudarimo parlamentiniam tyrimui atlikti dėl energetikos politikos ir taip toliau projektas pateikimas. Andrius Višniauskas nuo šonio mikrofono. Frakcijos vardu norėčiau paprašyti pertraukos iki kito posėdžio. Prašoma pertrauką iki kito posėdžio. Ar galim bendrų sutarimų ar balsuoti reikės? Galim. Gerai, bendrų sutarimų pertrauką iki kito posėdžio. Labai džiugu, kad trumpinam darbotvarkę. Taip, dabar 1.8. blokas, tai kviečiu gerbiamą Jurgį Razmą. 1.8. 1, 2, 3, 4, 5, tai yra 14P3470 dėl komitetų, komitetų pirmi 3 blokelis, dėl komitetų, tada dėl delegacijų ir dėl laisvės premijų komisijos sudarimo. Prašau pateikti. Gerbiami kolegos, čia tie 5 projektai teikiami kaip blokas, nes jų pradinis atsiradimo pretekstas buvo susijęs su tuo, kad reikia išbraukti iš komitetų, komisijų, delegacijų sudėties Petrą Gražulį, kuriam buvo panaikintas Seimo narių mandatas. Tiesa, kai kurie projektai šiek tiek per tam tikrą laiką prasiplėtė, tai projekto 3470 teikiamas antras variantas, nes buvo gauti atitinkami Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų frakcijos teikimai ir yra siūlomi papildomi pakeitimai kai kurių komitetų sudėtyje. Galbūt ne visi spėjo susipažinti, tai aš pavardinsiu. Tai aplinkos apsaugos komitete teikiama išbraukti Agnę Bilotaitę ir Petrą Gražulį. Tokiu būdu išbraukus vieną opozicijos atstovą, balansas išliktų valdančiųjų ir opozicijos kaip buvęs. Taip pat siūloma išbraukti iš biudžeto ir finansų komiteto ministrą Dainių Kreivį. Šiame komitete valdančiųjų yra beveik, galima sakyti, 2 balsų persvara, tai yra per daug. Į socialinių reikalų ir darbo komitetą siūloma įrašyti Paulę Kuzmickienę, kadangi Justas Džiugelis išėjo iš Tėvynės sąjungos frakcijos, tai mūsų frakcijos kvota liko laisva šiame komitete, tai būtų galimybė Pauliai Kuzmickienė ją užimti. Dabar, kadangi išbraukė Magnė Bilotaitė iš aplinkos komiteto, ją siūloma įrašyti į sveikatos reikalų komitetą vietoj išeinančius iš jo Paulės Kuzmickienės, o Dainis Kreivys būtų įrašomas į Seimo švietimo ir mokslo komiteto sudėtį, kur yra per menkas valdančiųjų atstovavimas, neatitinkantis, taip sakant, Seimo proporcijų. Su tuo susijęs ir komiteto narių skaičiaus pakeitimas, tai aplinkos apsaugos komitete vietoj 10 narių liktų 8, biudžeto ir finansų komitete vietoj 13-12, socialinių reikalų ir darbo komitete būtų maksimalus dabar skaičius vietoj 12-13, švietimo ir mokslo komitete būtų vietoj 11-12. Dėl pavaduotojų komitetuose, tai dar ne visi teikimai padaryti, tai kol kas čia yra išbraukiamas tik Petras Gražulis, kur paminėtas kaip narys arba kaip pavaduotojas. Dėl delegacijų taip pat yra teikimai tik susiję su Petro Gražulio asmeniu, tai jis išbraukiamas iš delegacijos Lietuvos Respublikos Seimo ir Ukrainos aukščiausios rados asamblėjoje ir mišri grupė vietojo prašo įrašyti Joną Pinskų. Tai būtų ir viskas turbūt. Tiesa, nepaminėjau dar gal Laisvės premijų komisijos.
Delegacijose minėjau, kad įrašomas Jonas Pinskus vietoj Petro Gražulio, o nepaminėjau komisijos. Tai yra Laisvės premijų komisija, kurios sudėti buvo Petras Gražulis. Jis būtų išbraukiamas, o dabar mišrią grupę atstovaus Virgilijus Jukna, kuris, kaip žinom, neseniai tapo tos grupės narių. Dėl to čia nieko papildomai rašyti ir nereikia. Gerai, dėkuoju gerbiamam Jurgiui. Dabar ar galima tada klausimą? A, vienas klausimas yra. Gerai, gerbiamas Valius Ašalas klausia, prašau. Gerbiamas pranešėjui, matant kreivio permetimą iš biudžeto komiteto, iš švietimo komiteto, norėčiau paklausti, kas bus švietime, nes kai kreivį įdėjo į biudžeto komitetą, tai buvo mokesčių reforma, nekilnojamo turto reforma, bet jos jau palaidotos. Tai gal galit pasakyti, koks buldozeris bus daroma švietimo komitete, kad ten kreivį įmetėt, nes energetika ir švietimas kažkaip nesusiję dalykai. Na, nesureikšminčiau vieno komiteto nario vaidmens, pasiūlant kokias nors esmines reformas, tai siūlau neišsigasti. Nieko baisaus neatsitiks. Dėkuoju. Gerbiami kolegos, dabar susitarkim, kaip mes galime greičiau priimti visą šitą bloką. Tai gal 1.8.1.8.2.1.3 galėtume kompleksiškai įveikti pirmasias dvi stadijas. Po pateikimo galim bendru sutarimu? Dėkuoju. Po svarstymo galim bendru sutarimu? Dėkuoju. Dabar tada balsuosim. 1.8.1.14.3.4.470. Balsuojam, nes priėmimo stadijoje reikia balsuoti. Balsuojam dėl Lietuvos Respublikos Seimo nutarimo dėl komitetų sudėties patvirtinimo. Užsiregistravo 117, balsavo 117, už 114 prieš nebuvo, susilaikė 3, nutarimas priimtas. Toliau 1.8.2.14.3.4.71 dėl Seimo komitetų narių skaičiaus pakeitimo balsuojame. Užsiregistravo 116, balsavo 115, už 112, prieš nebuvo, susilaikė 3, nutarimas priimtas. Ir dabar 1.8.3.14.3.473 dėl Lietuvos Respublikos Seimo komitetų narių pavaduotojų patvirtinimo pakeitimo projektas. Balsuojame taip pat. Balsavo 116, už 114, prieš nebuvo, sulaikė 2, nutarimas priimtas. Dabar 1.8.4, ar galim po pateikimo bendru sutarimu, ko pritarta, po svarstymo galim bendru sutarimu, ko pritarta, ir priėmimas 14.3.483, nutarimas dėl Lietuvos Respublikos Seimo delegacijų sudarimo. Balsavo 113, už 112, prieš nebus sulaikė 1, nutarimas priimtas. Ir 1.8.5.14.3.505. Ar galim po pateikimo bendru sutarimu, ko pritarta, po svarstymo bendru sutarimu, ko pritarta, ir priėmimas dėl Laisvės premijų komisijos sudarimo pakeitimo projektas. Balsuojam dėl šio nutarimo dabar. Taip, užsiregistravo 116, balsavo 115, už 114, prieš nebus, susilaikė 1, nutarimas priimtas. Dabar 1.9. taip pat kviečiu gerbiamą Jurgį Razmą į tribūną pristatyti 14.3.442 Seimo nutarimą dėl Lietuvos Respublikos Seimo komitetų pirmininkų ir jų pavaduotojų patvirtinimo pakeitimo projektą. Prašau. Gerbiami kolegos, šis projektas yra sąlygotas Vytauto Gapšio situacijos, kai būdamas įkalinimo įstaigoje jis negali
iš esmės negali atlikti net Seimo narių pareigų, tai tuo labiau jis negali atlikti komiteto pirmininko pavaduotojų pareigų. O šiuo metu jis yra patvirtintas vienu iš Seimo Europos reikalų komiteto pirmininko pavaduotojų. Tai siūloma išbraukti jį iš tų pavaduotojų sąrašo. Tai, kaip žinom, šis komitetas yra išskirtinis, čia yra daug pavaduotojų, tai tikrai vieno iš jų išbraukimas neapsunkins komiteto veiklos. Dėkoju, klausimų nėra, tai tada pabandysime priimti šį nutarimą. Ar galim po pateikimo bendrų sutarimų? Dėkoju, pritarta, pasvarstymo bendrų sutarimų? Dėkoju, pritarta. Tada balsuosim priėmimo stadijoje 14P3442 Seimo komitetų pirmininkų ir jų pavaduotojų patvirtinimo pakeitimo projektas. Prašau, balsuojame. Užsiregistravo 112, balsavo 112, 115, prieš nebuvo sulaikė 4 nutarimas, priimtas. Tai 1.10, taip pat gerimas Jurgis Razma, galbūt galėtų mums pateikti, 14P3507, dėl Lietuvos Respublikos Seimo ir pasaulio lietuvių bendruomenės komisijos sudarimo pakeitimo projektas. Prašau. Tai, gerbiami kolegos, čia jau teikimas susijęs ne su mūsų Seimo virtuvės reikalais, kad žinom, Seimo ir pasaulio lietuvių bendruomenės komisija yra tokios nestandartinės sudėties. Čia yra ir mūsų išeivijos lietuvių organizacijų atstovai. Ir jų teikimu siūloma padaryti vieną pakeitimą šios komisijos sudėtį. Vietoj Juano Ignacio Formento Kalvelių įrašyti Vida Bandis. Dėkoju, gerbiamas Jurgi Razma. Klausti niekas nenori. Ar po pateikimo galim bendrų sutarimų? Dėkoju, pritarta. Pasvarstymo galim bendrų sutarimų? Dėkoju, pritarta. Tada balsuojam dėl priėmimo šio projekto 14P3507 dėl Lietuvos Respublikos Seimo ir pasaulio lietuvių bendruomenės komisijos sudarimo pakeitimo projektas. Balsuojame. Užsiregistravo 118, balsavo 118, 117, prieš nebuvo, susilaikė vienas, nutarimas priimtas. Dabar, gerimi kolegos, baigėsi pusvalandis, paimta pertrauka 1-5 klausimui, tai dabar jau kviečiu gerbiamą Vytautą Baką į tribūną, toliau pratesti dėl tyrimų komisijos pakeitimo, prašau. Gerbiamas Seime, gerbiami kolegos, 2023 spalio 31 dieną Seimas sudarė laikinąją tyrimo komisiją dėl galimo neteisėto informacijos apie asmenis rinkimų ir panaudojimo 2019 metų prezidento rinkimų laikotarpiu. Taip pat dėl galimo kišimosi į tuos rinkimus, galimos neteisėtos paramos šiai rinkimų politiniai kampanijai ir galimų pranešėjo teisių pažeidimų. Šiuo nutarimu komisija prašo Seimo pratesti komisijos darbą 2 savaitėm iki kovo 26 dienos. Trumpai išvardinsiu priežastis ir komisijos darbo rezultatus likšiolinius. Tai yra komisija per šį laikotarpį surengė 22 posėdžius, apklausė 16 liudytojų, užklausė ir surinko tikrai daugybę rašytinės informacijos iš specialiųjų ir kitų tarnybų. Komisija iš esmės atliko didžiąją dalį darbo, kuri leidžia atsakyti į Seimo suformuluotus klausimus. Jau dabar galiu pasakyti, kad komisijos išvados bus reikšmingos, užtikrinant mūsų šalyje rinkimų lygiateisiškumą, specialiųjų tarnybų politinį neutralumą ir demokratinę jų veiklos kontrolę. Taip pat žmogaus teisų ir pranešėjų teisų apsaugą, svarbiausių valstybės institucijos parumą priešiškų valstybių interesų įtakai. Šiuo metu būtina atlikti tokius 5 pagrindinius komisijos darbus. Tai yra pirma, sudaryti sąlygas Lietuvos Respublikos prezidentui Gitanui Nausėdai atsakyti į komisijos pateiktus klausimus.
Antra, sulaukti atsakymų iš buvusios kandidatų į prezidentus Gitano Nausėdo štabo vadovės, o vėliau prezidentūros kanclerės Algės Budrytės. Sulaukti šios atsakymų į komisijos pateiktus klausimus. Trečia, išslaptinti specialiųjų tyrimų tarnybos ir valstybės saugumo departamento medžiagą, kuri mūsų nuomonė liudija apie galimą poveikį politiniams procesams ir atskleidžia susirūpinimą nacionalinio saugumo požiūrių keliančius ryšius, apie kuriuos ir Seimas, ir visuomenė mūsų nuomonė privalo žinoti. Ketvirta, išslaptinti STT ir VSD ir paties VSD pareigūnų ir paties pranešėjo liudijimus komisijai ir penktą parengti išvadą ir pateikti ją Seimui. Tam, kad išvengti kažkokių spekuliacijų, noriu atkreipti Seimo dėmesį, spekuliacijų dėl termino, dėl rinkimų, kas čia yra viešo erdvėjai, tai noriu atkreipti Seimo dėmesį, kad kvietimas liudyti į komisiją poniai Budrytei buvo išsiųstas dar praėjusiais metais gruodžio 28 dieną. Kitaip tariant, daugiau nei 2 mėnesius buvo derinamas atvykimas, deja, jį atsisakė atsakyti į klausimus, todėl jie buvo išsiųsti raštu. Taip pat, kvietimas prezidentui liudyti buvo išsiųstas vasario 15 dieną. Iki šiol atsakymo nėra sulaukta. Taigi, nepavykus suderinti prezidento liudijimo žodžių, išsiuntime prezidentui 70 klausimų. Poniai Algiai Budrytei išsiuntėme 58 klausimus, į kuriuos tikime sulaukti atsakymų. Taigi, tam reikia laiko. Tuo pačiu prašome Seimą įpareigoti specialiųjų tyrimų tarnybą, pateikti komisijai jos prašomus kriminalinės žvalgybos metu surinktus duomenis, dokumentus, nuotraukas, garso įrašus, filmuotą medžiagą ir kitus duomenis tiesiogiai susijusius su komisijos atliekamu tyrimu. Komisijos duomenimis specialiųjų tyrimų tarnyba yra surinkusi duomenis ir medžiagą, kuri patvirtina pranešėjo raštu pateiktą informaciją Nacionalinio saugumo ir gynybos komitetui bei politinio neutralumo principo galimus pažeidimus. STT iki šiol nepateikdama komisijai informacijos susijusios su svarbiais visuomenėje ir valstybėje vykstančiais procesais, dėl kurių Seimas kaip tautos atstovybė sukūrė šią komisiją, bando paneigti parlamento tautos atstovybės įgaliojimus imtis priemonių, kad būtų gauta informacija apie valstybėje ir visuomenėje vykstančius procesus, apie padėtį įvairiose valstybės bei visuomenės gyvenimo srityse ir juose kylančias problemas, kuriuose Seimas, esant valstybinės svarbos reikalui, negalėtų vykdyti parlamentinės kontrolės. Taigi, tokios rytis yra šiuo atveju rinkimų procesai, su nacionaliniu saugumu nesuderinama valstybių įtaka politiniams ekonominiams procesams, teisėtumo politinio neutralumo principų užtikrinimas, lygiai teisiškumo užtikrinimas rinkimų metu, taip pat, kaip minėjau, politinio neutralumo principų užtikrinimas žvalgybų ir kitų spec tarnybų veikloje. Taigi, gerbiami kolegos, prašome dėl minėtų priežasčių, prašome Seimo pratesti komisijos darbą 2 savaitėms, tai yra iki kovo 26 dienos. Esu pasirengęs atsakyti į klausimus. Dėkoju komisijos pirmininkui. Tai dabar gerbiamas Artūras Skardžius klausė jūsų, prašau. Ačiū pirmininkė, tai gerbiamas Vytautai, jūs dirbote NSGK komiteto pirmininku. Tie patys autoriai, Pancerovas ir jo komanda, parašė knygą Kabinetas 339. Tai jūs dabar imatės pranešėjo knygos, o šitą knygą paliekate kažkam tai, na, kaip naują reiškinį mūsų literatūroje. Na, aš tai nesuprantu tokio žandro. Jeigu tyrite, na, sakykime, viską, tai tyrkite ir neseniai čia po Seimą jūsų kolega, buvęs iš policijos kriminalinės žvalgybos, vaikščiojo ir įrodinėjo, kad buvo verčiama sekti premjerą, ministrą, Seimo narius. Puikiai mes žinome departamento vadovo, valdybos viršininko Roko Petrošiūno istoriją, kaip jis piešė pažymas pagal buvusio prezidentės patarėjo Razburskio nurodymą perrašindinavo ir pateikdavo kaip savo
institucijų vadovams, kodėl jūs netyrėte to, kad Seimo nariai nuolat yra persiekėjami įvairių institucijų, tokių kaip VSD, kaip Petrošiūno, kaip policijos departamento kriminalinės žvalgybos, pagal užsakymus, neteisėtų būdų, bandoma sufabrikuoti bylas prieš juos. Tai kodėl jūs taip siaurai žiūrite į tą problemą? Laikas, ačiū. Gerbiamas kolega. Gerbiamas kolega, jūs puikiai žinote, kad Seimo nutarimu Seimas apsisprendžia, kokiuose ribose parlamentinė tyrimo komisija gali atlikti darbą. Aš labai apgailėstauju, bet aš neprisimenu jūsų pasiūlymo, kai buvo šis nutarimas svarstomas, kad būtų išplėsti klausimai. Tai buvo daugiau kalbos, jūs nepateikėte jokio siūlymo, kad galėtų būti tyriamas ir jūsų minimo pranešėjo pateikta informacija Seimui. Tai viena. Antra, komisija tyrė ne knygoje prašytus įvykius, o pranešėjo pateiktą informaciją. Trijų Vyčiaus kryžiaus ordino apdovanoto asmens, kuris po šio savo pranešimo buvo atleistas iš Valstybės saugumo departamento. Taigi, apibendrindamas galiu pasakyti, mes galime užbaigti šį tyrimą, jeigu jūs norite pradėti kitus tyrimus, galite registruoti nutarimo projektą ir aš manau, Seimas sudarys komisiją ir atliks reikalingus tyrimus, jeigu jie jums atrodo svarbus. Dėkuoju, klausia gerbiamas Algirdas Sysas. Ačiū pirmininkė. Gerbiamas kolega, gal galėtumėt pasakyti, ką reikšmingo komisija sužinojo, to, ko nebuvo paskelbta iki jūsų komisijos, nes buvo ir bent porą komisijų, buvo krūva išvadų. Ar jūs dar negalit pranešti esminių naujų žinių ir tą sužinosim, kaip padarysit išvadą, ar šiandien galit kažką pasakyti? Nes čia yra daugiau biletristikos dabar. Apklausos, kas nori, kas nenori, ten 70 ar 80 klausimų rezultatas. Ar bus koks nors rezultatas, ar tai bus, taip sakant, sugaištas laikas įrodant tą, kas jau įrodyta. Ačiū. Atsakysiu vienu žodžiu. Mano įsitikinimu rezultatas bus. Ir klausimus, kuriuos suformulavo Seimas, komisija atsakys. Dėkuoju. Klausia gerbiamas Stasys Tumėnas. Ačiū. Gerbiamas pranešėjau. Na, aš manau, kad užsitęsė jūsų jau tas tyrimas komisijos. Ir pirma, ar jūsų nuomonė korektiška, kai visas šitas tyrimas vyksta jau įsibėgėjusios prezidento rinkimo kampanijos metu? Vyksta procesas. Ar jūs negaunat tokių perspėjimų iš VRK, ar jie tiesiog jūsų komisijos bijo? Antras dalykas. Ne šiaip informacija neviešinama. Jūs dabar mūsų prašom, kad Seimas įpareigotų specialiųjų tyrimų tarnybą pateikti komisijoje duomenis tuos, kuriuos jie surinko. Pareigūnai rinkdami žinojo, kad ta informacija neviešinama, konfidenciali ir taip toliau. Ar tokie dalykai, tokie prašymai, na, negreuna irgi pasitikėjimo valstybė? Kaip tiems pareigūnams atrodys, kurie tą informaciją rinko, kai dabar jų informacija tai bus paviešinama? Ir pavyzdžiui, mes giname 1589 buvusius KGBistus, KGB agentus ir sakom, saugo juos valstybė ir negalima jų viešinti ir priminti. O čia taip lengvai imam ir norim paviešinti tuos dalykus. Ačiū. Tai pirmo klausimo dalį dėl komisijos laiko. Tai jeigu jūs būtumėt pritarę prieš 4 metus tokiam tyrimui, kalbu apie jūs konkrečiai, apie jūsų frakciją, jis galėjo būti padarytas anksčiau. Iš tikrųjų, Seimas priėmė sprendimą sudaryti komisiją dabar. Dabar atsirado politinė valia ir mes atliekame savo darbą. Komisija tikrai nedalyvauja rinkimuose. Mūsų užduotis atsakyti į Seimo klausimus. Kaip jau jūs toliau juos naudosite, kokių veiksmų imsitės, tai yra kiekvieno iš jūsų, tai yra šiuo atveju jūsų reikalas. Dabar dėl STT medžiagos. Lietuvos praktikoje ir komisijų veikloje buvo nei vienas atvejis, kada specialiosios tarnybos
pateikia informaciją parlamentui būtina, kontroliai būtina informacija apie svarbius visuomenėje vykstančius procesus, kurie yra svarbus, kurie liečia politinius procesus, galima įtaka. Ir teisinėje valstybėje pagal Konstitucinio teismo doktriną Seimas kaip tautos atstovybė turi teisę su jais susipažinti. Kitas klausimas, ar ta informacija bus pateikta kaip įslaptinta, pavyzdžiui, komisijai, taip, kad ji galėtų sulyginti su kitais įrodymais, įsitikinti pranešėjo praneštos informacijos teisingumu, spectarnybų atlikto darbo teisėtumu, visapusiškumu, ar tai bus pateikta kaip vieša informacija. Čia jau diskusijos klausimas. Bet negali būti situacijos, kada informacija apie ypatingai svarbius visuomeniai procesus yra neprieinama Seimui. Tai nesuderinama su teisinės valstybės, teisinės demokratinės valstybės principais. Ir ji turi būti pateikta Seimui. Dėkuoju, gerbiamas Mindaugas Puidokas, klausimą užduos, prašau. Aš turiu labai rimtą klausimą. Jūs buvote praeitą kadenciją Nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto pirmininkas ir tos kadencijos metu jūsų frakcijos kolegos kartu su manim apie 11 parlamentarų kreipėsi dėl konservatorės įtakingos Rasos Juknevičinės galimų ryšių su aukštais KGB generolais, su Rusija, apie jos brolio verslo. Vėlgi tos pačius ryšius buvo daugybė dokumentų pateikta, bet tokios iniciatyvos visą tai atidžiai ir detaliai ištirti Seime iš jūsų pusės nebuvo, nors tai akivaizdžiai svarbus faktai ir dalykai visai mūsų valstybei, nes būtent konservatorių partija ir sistemininkai ir valstybininkų klanas yra tie dariniai, kurie kelia didžiausią žalą valstybėje. O dabar jūs keliate visą šitą tyrimą dėl prezidento prieš prezidento rinkimus. Tai kas už to slypi? Tai dar kartą pabrėšiu, kad komisijos tikslas yra užtikrinti rinkimų lygio teisiškumo principą, žmogaus teisų apsaugą, pranešėjų teisų apsaugą, specialiųjų tarnybų atskaitomumą. O antra klausimo dalis, ponė Puidokai, aš jums tik priminsiu, kad praėjusią kadenciją jūs buvote istorinės valdančiosios daugumos dalimi. Seimas nėra turėjęs tokios didelės daugumos, kurią turėjo LVŽS suformuota koalicija. Ir jūs kaip LVŽS dalis galėjote tirti, jeigu įtarėte, turėjote pagristų duomenų bet ką. Man klausimas jums, kodėl jūs to nepadarėte? Dėkuoju ir paskutinį klausimą užduos gerbiamas Valdemaras Valkiūnas, prašau. Ačiū, Pauliau, už suteiktą galimybę paklausti. Iš atsakymo, gerbiamas pranešėjų, iš atsakymo Artūrui Skardžiui, aš supratau, kad jūsų selektyvus aktyvumas ir dabar madinga kalbėti apie teisės viršenybę, tai jūs už teisės ar teisybės viršenybę? Aš esu už veiksmą, jeigu matau problemas, vienuosi iniciatyvos. Tai jums ir ponui Skardžiui noriu tik tai pakviesti, jeigu jūs matote problemas, registruokit Seimo nutarimo projektą, įtikinkit Seimą ir atsakykite klausimus, kuriuos keliate. Jūs tokį mandatą turite. Dėkuoju, jūs atsakėte visus klausimus. Dabar, gerimi kolegos, kadangi baigėsi tiek balsavimo numatytas, tiek posėdžiai laikas baiginėsi, o liko tik tai porą klausimų, tai pratesiu laiką, kol apsvarstysim visus klausimus. Tai vėlgi, svarstysim ir balsuosim iš karto. Nematau norinčių kalbėti dėl motyvų, tai gerimi kolegos, trys stadijos, ar galim po pateikimo bendrų sutarimų pritarti? Dėkuoju, pritarta, po svarstymo galim bendrų sutarimų? Dėkuoju, pritarta ir prieimimas balsuojame tada dėl tyrimų komisijos pakeitimo projekto. Prašau. 14P 3515. Dėl laikinosios tyrimų komisijos darbo pratesimo balsuojame. Dabar yra prieimimas. Užsiregistravo 107, balsavo 107, už 69, prieš 203, sulaikė 15, nutarimas priimtas.
Dabar grįžtam tada nuosekliai pagal darbo tvarkę toliau. Eisim, taigi liko 1.11.14.3513 rinkimų kodekso poro straipsnius pakeitimo konstitucinių įstatymų projektas. Gerbiamas Andrius Vyšniauskas mums pateiks. Prašau. Ačiū posėdžio pirmininkė. Tai aš pirmiausia norėčiau padėkoti gerbiamiems kolegoms iš opozicijos, tai kolegai Mazuroniui, Ritai Tamašūnei, Agnei Širinskienei ir kitiem, kurie iš tikrųjų pamatė netitikimą rinkimų kodekse ir viename europiniame dokumente. Tai yra techninis pataisimas, kurį galime padaryti net ir esant rinkimų kampanijos laikotarpiui. Tai yra patvirtintam kodekse buvo numatyta, jog koaliciniams sąrašams būtų taikoma 7% rinkimų barjeras. Jį žeminame iki 5%, kadangi toks yra europinis reguliavimas ir patiksliname nuostatą, ne kad būtų gavę mandato, o dalyvaujantis skirstant mandatus. Šitoje vietoje aš turėčiau vieną dalyką patikslinti. Mano nuomonė, šitas pataisimas kažkokios dėlės esmės nekeičia, nes nepaisant to, kad kartelė yra 5%, bet yra dar toks dalykas kaip mandatų skirstimo kvota, kuri Lietuvoje dėl mažo mandatų skaičiaus Europos parlamente yra ženkliai didesnė nei 5%. Tai pavyzdžiui, 2014 metais norint gauti mandatą reikėjo 7,98% balsų, 19 metais 6,52%. Tai 5% riba reiškia, kad tiesiog patekusi politinė jėga, ją peržengusi arba koalicija dalyvauja skirstant mandatus ir jos kvota yra skaičiuojama. Tik tai tiek. O reali kvota yra šiek tiek aukštesnė dėl mažo mandatų skaičiaus. Dėkuoju, jūs noriu paklausti keletą Seimo narių. Tai gerbiamas Mindaugas Puidokas pirmasis klausia, prašau. Tai aš norėjau iš tikrųjų pasiklausti, kaip taip įvyko, kad jūsų vadovaujama darbo grupė nepastebėjo Europos tarybos 2018 metų Liepos 13 sprendimo 2018-994, kurio 3 straipsnio pirmoje dalyje yra aiškiai numatyta, kad valstybės narės gali nustatyti minimalią vietų paskirstimo ribą ir kad nacionaliniu lygmeniu ši riba negali viršyti 5%. Ir antras klausimas būtų, ar vis tik tai ta dabartinė formulė skaičiavimo, na, kuri iš esmės yra, vat jūs pasigrindžiate, kad Europos parlamento rinkimams taip yra taikoma dėl mažo Europos parlamento narių skaičiaus, kurį turi Lietuva, bet Seimo atveju, reiškia, tai net mes 70 Seimo narių daugiamandatėje apygardoje renkame, bet skaičiavimo metodika labai panaši, tai ar vis tik tai nereikėtų ją keisti, nes ir taip Lietuvoje ši, sakykime, riba kaip mažoji šaly yra labai aukšta. Ir dėl to, sakykime, mažesnės politinės jėgos gaunasi diskriminuojamos ir joms netolygios sąlygos sudaromos dalyvaujant rinkimuose. Ačiū kolega, tai pradėsiu nuo antro klausimo, 5%, tai specialistų yra laikoma tam tikrų standartų, vokiškų standartų, kadangi tai yra Vokietijos modelis, kuris taikomas daugelyje demokratinių valstybių, būtent 5%. O kalbant apie tai, kai balsai mandatai yra skaičiuojami, tai tų modelių pasaulyje yra įvairių. Lietuvos modelis vėlgi yra standartinis ir tiek Europos parlamento rinkimam, tiek Seimo rinkimam. Šitoje vietoje nieko nekeičiam. O kalbant apie tai, kaip šita klaida įsivėlė, tai labai paprastai tiesiog buvo perkelti iš skirtingų įstatymų kartelių skaičiai į tą patį straipsnį ir tiesiog nuo Seimo rinkimų buvo padaryta copy-paste į Europos parlamento rinkimus ir dėja nei teisės departamentas, nei Europos teisės grupė nepastebėjo taip pat šito netitikimo. Tai ačiū tiem, kurie tą pastebėjo. Dėkuoju, jūs noriu paklausti gerbiamas Arminas Lydeka. Ačiū gerbiamas pirmininkė. Gerbiamas kolega, iš esmės aš pritariu jūsų pateiktam kodekso pakeitimo projektui, nes patinka mums ar nepatinka, tačiau 2018 metais Europos taryba priėmė sprendimą, kuris reglamentuoja, kaip valstybės narės, ES valstybės narės, turi organizuoti rinkimų procesą į Europos parlamentą. Tačiau norėčiau paklausti, ar
jūs atsižvelgėt ir ar įtakojo šį jūsų pasiūlymą Lietuvos Lenkų rinkimų akcijos kreipimasis į vyriausią rinkimų komisiją? Ačiū. Ne, tikrai ne. Mane įtakojo šio klausimu Andrius Mazuronis, kuris atkreipė pirmas dėmesį, kad reikia šitą klausimą spręsti. Dėkuoju, gerbiama Rita Tamašūnienė klausė. Ačiū. Tai ar Lenkų rinkimo akcija, ar ne Lenkų rinkimo akcija yra bendros nuostatos ir Europos parlamento rinkimai yra sugreglamentuoti. Ir jeigu nėra neatitikimai, tai netgi ir Lietuvos Lenkų rinkimo akcijos pastabos, kuomet jis yra iš tiesų reikšmingos, jas turi būti atsižvelgiama. Tai aš manau, kad ir Andrius ir į tai atkreipė dėmesį. Mano klausimas yra apie tai, kada mes tikimės priimti tas pataisas, nes, kaip ir minėjote, šituo atveju taikoma išimties tvarka ir turbūt skubos tvarka, tai aš noriu paklausti, kada bus galutinis mūsų projektuojamas balsavimas. Ir antras dalykas, paaiškinkite, kaip bus skaičiuojama likučio kvota dalinama iš balsų likučio, kaip atrodys dabar skaičiavimas pataisius rinkimo kodekso nuostatas ir vis dėlto, na, kaip atsitiko, kad komitetai nepamatė. Jie galbūt biurai negalėjo pamatyti, nes mes, kai svarstėme, nebuvo net indikuojama, kad mes tuose straipsniuose kažką keisime. Tai kaip vis dėlto atsirado įrašas? Tai pradėčiau nuo skaičiavimo. Tai bus skaičiuojama lygiai taip pat, kaip buvo iki šiol. Realiai padarius šį pakeitimą nepasikeis niekas nuo praeitų Europos parlamento rinkimų. Yra skaičiuojama pagal kvotą, pagal liekaną, tiesiog kurio liekana iš pirmiausia suskaičiuojama grinieji procentai pagal mandatų skirstimo kvotą, o po to yra skaičiuojama, kieno liekana yra didžiausia. Dėl to atsiranda ta efektyvi mandato kvota, kuri, kaip sakau, yra žymiai didesnė nei 5%. Tai čia niekas nesikeičia, jokio pokyčio nėra ir tas pilnai atitinka reglamentą. Dabar kalbant apie tai, kodėl taip įvyko, tai čia reikėtų iš tikrųjų klausti visiems, kas buvo darbo grupėje, kadangi visi turėjome tą projektą, nu, įvyko kaip įvyko, aš negaliu pasakyti. Mes svarstėm kiekvieną nuostatą, tame tarpe ėjom ir per kiekvieną straipsnį. Nu, tai... Gerai, dėkuoju. Klausimų užduos gerbiamas Andrius Mazuronis, paskutinį, prašau. Dėkui labai, tai aš tikrai labai trumpai padėkoti, kad taip operatyviai sureagavot iš tiesų ir atkreipėt dėmesį į tas išsakytas pastabas. Ir tikrai čia turbūt politikos nereikėtų ieškoti šituose sprendimuose, tiesiog reikėtų ištaisyti tai, ką reikia ištaisyti. Bet man klausimas toks, tada kaip tas teisėkūros procesas pas mus veikia ir žinoma, Seimo nariai gali būti ir turbūt dažnas atvejis, kai pabalsuojam ne visiškai paskaitę ar ne visiškai įsigilinę, bet kaip ten teisės departamentas tokių pakankamai reikšmingų dalykų nepamatė. Bet aš čia ne apie tai norėčiau klausti, nes nu, praėjo, bet žiūrėkit, okei, šį kartą Mazuronis paskaitė, ar ten Tamošiūnė nepaskaitė, ar dar kažkas paskaitė, bet ar negali būti taip, kad tam rinkimų kodekse, kurį priiminėjom pakankamai spėriai ir pakankamos plačios apimties dokumentą, dar yra likę kažkokių vietų, kur atėjus kitiem rinkimam vėl gali kažkokių dalykų išlyst, kur ne tai, kad Seimo nariai nepaskaitė, bet ir Teisės departamentas kažkaip gal pažiūrėjo ne visiškai, nežinau, atsakingai ar įdėmiai. Negali būti tokių dalykų dar. Aš asmeniškai tuo abejoju, bet visko gali pasitaikyti ir kviečiu gerbiamo kolegą tiesiog tada sėst įdėmiai skaityti rinkimų kodeksą, ieškot netitikimų. Tikiu, kad kaip surado šį kartą, surasit ir kitus, jeigu tokių yra. Gerai, dėkuoju, jūs atsakėte visus klausimus. Dabar pasisakymai dėl viso, motyvai už Mindaugas Puidokas, prašau. Na, tai aš noriu pasidžiaugti, kad mes operatyviai, kaip Lietuvos Respublikos Seimas, kartu visi vieningai imamės sprendimų, kad pataisyti rinkimų kodeksą ir jisai atitiktų Europos Sąjungos teisyną.
nes akivaizdu, kad Lietuva tą privalo padaryti, nes priešingų atveju jinai būtų vienintelė ES šalis narė, kuri nesilaikytų viršutinės procentinės kartelės ribos, tai yra 5%, nes būtent tokia kartelės riba yra numatyta ES, būtent Europos parlamento rinkimams. Tai raginu visus palaikyti ir spręsti visus netitikimus, kurie atsiranda rinkimų organizavimo klausimais, lygiai taip pat vieningai, nes manau, kad visi esame, ar bent jau turėtume visi nuoširdžiai stengtis, kad rinkiminis procesas būtų kuo skaidresnis. Dėkoju ir lieka balsavimas po pateikimo. Balsuojame. Dėl 14P3513 rinkimų kodekso 2 straipsnių pakeitimo konstitucinio įstatymo projektas. Suregistravo 100, balsavo 29, už 91, prieš 1 sulaikė 7, taigi pritarta po pateikimo. Siūlomas pagrindinis komitetas, teisės teisėtvarkos komitetas. Galim bendru sutarimu. Dėkui, pritarta, siūlomas svarstyti balandžio mėnesį. Galim pritarti, dėkui, pritarta. Gerbiami kolegos, lieka paskutinis klausimas, rezervinis pirmas savaitės prasidedančios kovo 11 dieną Seimo posėdžių darbotvarkės tvirtimas. Tai gal gerbiamas pirmas pavaduotas Jurgis Razma, laisvu nuo pasirašymo metu, mums galėtų pateikti šį projektą. Gerbiami kolegos, kita savaitė jau įprasta mums Seimo posėdžių savaitė su dviem posėdžiais antradienį ir ketvirtadienį. Antradienį pradėsim nuo svarbių projektų susijusių su krašto apsaugos sistemos stiprinimu, taip pat pateikimai įvairių projektų iš teisės srities, iš žemės ūkio srities, vėlgi krašto apsaugos srities, ginklų ir šaudmenų kontrolės įstatymo pakeitimai. Be abejo, į antradienio rytinį posėdį turi būti rašytas ir laikinosios tyrimo komisijos sudarimas, kur šiandien padarėm pertrauką iki kito posėdžio. Po pietų antradienį aplinkos ministras atsakys į Seimo narių klausimus. Neseniai buvo gauti raštu pateikti klausimai, susiję su miško kirtimo reikalais. Taip pat antradienį Seimo statuto projektai, kiek jų čia yra įregistruota iki to momento. Na ir taip pat teritorijų planavimas, labdara parama, azartiniai lošimai, darbotvarkės trukmė įprasta iki 17 valandos. Ketvirtadienio darbotvarkės šiam momentu yra kiek trumpesnė, bet manau, kad iki ketvirtadienio dar ją papildysim. Buvo ir opozicijos atstovų iniciatyvų, čia man išsakyta, kad norima kai kurios svarbius projektus matyti darbotvarkiai. O dabar esančioj darbotvarkiai pradedam ketvirtadienį pagerbdami nepriklausomybės akto signatarus Pranciškų Tupiką ir Romualdą Ozolą. Po to galutinis apsisprendimas dėl prezidento vetuotų medžioklės įstatymo pataisų ir lydinčiųjų. Taip pat kiti su laukinė gyvūnija susiję projektai. O po pietų pertraukos apsispręsim dėl Seimo sesijos darbų programos, kuriai matyt komitetai ir atskiri dar Seimo nariai pateiks papildomų pasiūlymų. Tai dar keletas projektų ir šiam momentu į ketvirtadienio darbotvarkę tik iki 16 valandos, bet kaip minėjau, tikiuosi, kad jį bus papildyta. Dėkuoju už pristatymą ir jūs noriu paklausti, gerbiamas Viktoras Pranckietis, prašau. Ačiū. Noriu paklausti, ar mes negalėtume įtraukti jau registruoto ir dviejų komitetų narių pasirašyto Žemės ūkio ir maisto ūkio ir kaimo plėtros įstatymo 9.8.7 trečio straipsnio pakeitimo įstatymo projekto. Viskas yra parengta, galėtume pradėti parengiamosius darbus, jeigu antradienį pateikimą padarytume, labai trumpas projektas.
Tai manau, kad iki ketvirtadienį galim įrašyti, tik turbūt Teisės departamento išvados iki to laiko bus, jeigu jų dar nėra. Galim fiksuoti turbūt, kad pagal išsakytą pageidavimą yra papildoma ketvirtadienio vakarinių posėdžių darbotvarkė. Dėkoju, jūs atsakėte visus klausimus. Gal galim bendrų sutarimų pritarti? Dėkoju, pritarta. Tai vadinasi, buvo visi darbotvarkės klausimai. Jeigu norite, galime registruotis. Pareiškimai, gerai atsiprašau, pareiškimai. Ar jų yra, toj pažiūrėsim. Gerai, Laima Nagienė, pareiškimas, prašau. Gerbimi kolegos, šiandien kiekvienas pasakydamas, pristatydamas savo darbų programą, kalbėjo apie privačius pensijų fondus, apie Konstitucinio teismo nutarimą. Girdžiu žiniasklaidos, bus atidaryta Pandoros skrinė, amžiaus afera, pagaliau išjudinta. Tai aš manau, kad kovo 7 diena buvo reikšminga ir ypatinga diena ne tik daugumai Lietuvos bendruomeniai, bet dideliai Lietuvos bendruomeniai, bet ir tiems Seimo nariams, kurie patikėjo, kad antros pensijų pakopos įstatymas galimai prieštarauja Konstitucijai. Konstitucinis teismas paskelbė nutarimą ir jau matome, kas darosi. Visuomenė laukia galutinių Seimo veiksmų, o ministerija dabar jau deklaruoja, kad jau parengtas projektas dar tik sudarys darbo grupę, kuri pateiks kriterijus, kada ir kokiais kriterijais remiantis asmuo nesulaukęs pensinio amžiaus galės nutraukti sutartį ir pasimti jam priklausantį turtą. Noriu pabrėžti, su sarkazmu sakau, nepamirškite pakviesti pensijų kaupimo asociacijos prezidentą, kuris jau dabar deklaruoja, kad čia visai nieko nereiškia šios pataisos. Tai tik smulkmena. Gaila, kad tik dabar ministerija pradėjo viešai reikšti savo nuomonę, ilgai vilkino ir nepritarė pateiktoms įstatymo pataisoms ir kiršino visuomenę, sakydama, kad čia viskas yra gerai, tik reikia laiko ir jūsų graža bus labai labai didelė. Jeigu jūs skaitėte Socialinės apsaugos ir darbo ministerijos, Lietuvos banko, Seimo socialinių reikalų komiteto, Laisvosios rinkos instituto, Kaupimo fondo asociacijos ir net pensijų fondo dalyvių asociacijos atsiliepimai pateiktą skundą, Konstituciniam teismui tikrai suprastumėte, kam jie tarnauja. O pensijų fondai neparodė kol kas gerų rezultatų. Trūksta kontrolės iš Lietuvos banko. Baltcap gali pralošti jūsų pinigus. Privatiems fondams valstybė kol kas primoka. Primoka 1,5% nuo kiekvieno dalyvio, nuo vidutinio darbo užmokesčio, kiekvieną mėnesį. Nebijokite, jūs prarasite 20-30 eurų, jūs fondai šiandien ramina, tai labai nedideli pinigai pralošti. Gaila, kad mūsų skunda antrų klausimų Konstitucinis teismas pripažino, kad neprieštarauja Konstitucijai. Bet čia turime ir atskirąją nuomonę. Ne visi Konstitucinio teismo teisėjai tam pritarė. Įstatymo leidėjas pažeidė, taip konstatuoja atskiroji nuomonė, įstatymo leidėjas pažeidė asmenų, įgyjusių teisę į pensijų turto išmokas lygiai teisiškumą, nustatydamas, kad ne visi senatvės pensijos amžiaus sulaukę asmenys gali gauti vienkartinę išmoką, remdamasis formaliai nustatytų sukaupto turto dydžiu. Tai teikia vilties ir tikėjimo, kad ministrė neorganizuos daugumos, kad mūsų teikiamos įstatymo pataisos būtų atmestos. Gaila, laikas ne žmonių naudai. Žmonės laukia šio įstatymo pataisų. Diskutuokime ir netrukdykime toliau ir suraskime bendrą sprendimą. Ačiū. Dėkoju. Ir dabar Dainius Gaižauskas pareiškimą, prašau. Ačiū gerbiami kolegos, iš ties gerbiamas pirmininkaujantis, aš tikrai girdėjau, kad kreipiausi ryte į visą Seimą ir prašiau dėmesio, bet jūs kažkaip netyčia pamiršot, kad
paskutinis darbotvarkės klausimas buvo nesėmo narių pareiškimai, būtent darbotvarkės tvirtinimas ir šiek tiek keista kalbėti tušiai saliai, nors pranešimą ruošiau Seimui. Iš ties, kolegos, labai jūsų visų prašau tai, ką pasakysiu, įvertinti labai rimtai, nes aš puikiai suprantu tai, ką dabar darau, suprantu, kokia tai yra atsakomybė. Ir tikiuosi gerai viską apgalvojau, nes suprantu, jeigu padarysiu nors vienkiausią klaidą, jos žala būtų neįkainojama. Kodėl tai sakau? Visus jūs kviečiu pažiūrėti mano spaudos konferenciją, kurią dariau šį antradienį. Su manimi dalyvavo programuotų atstovas. Esmė apie tai, kad mes paviešinom grėsmes, kurios mums kyla šiandien iš būtent interneto, iš mūsų kritinių kibernetinio saugumo spragų, kurias pastebėjo profesionalūs programuotojai ir kurių pagrindinė mintis jie patys eina į kontaktą su valstybe, norėdami tai parodyti ir padėti mums jas užkardyti. Keista, bet kol kas jau visą savaitę, bet mūsų valstybė, kaip jie sako, palyginus su kitomis, elgiasi labai keistai. Pabrėžiu, kad tai, ką aš sakau spaudos konferencijos metu, aš labai gerai apgalvojau sakinius, iš ties paaiškinau tik kelis pavyzdžius savo žodžiais, kad žmonės suprastų nuo mažo iki senyvo amžiaus, kokia tai rizika ir kokio masto nutekinimai vyksta. Vyksta, pabrėžiu, online režimu. Ta informacija yra 3 mėnesių mano darbo kartu su programuotojais ir mano buvo sąlyga tik viena, kad kol aš nepamatysiu savo akimis tai, ką aš kalbėjau spaudos konferencijos metu, aš net negalėsiu pradėti judinti visų procesų. Taip, kad patvirtinu, kad tai, ką kalbėjau, aš mačiau savo akimis. Apie visas grėsmes informavęs jau mūsų valstybės būtent Nacionalinio kibernetinio saugumo centrą, atsakingas institucijas, vadovą, valstybės saugumo departamentą, antrą operatyvinį departamentą ir konstatuoju, kad šiai dienai valstybė tų grėsmių atremti nebegali, mes neturim pajėgumų. Ne mes vieni ir kitos valstybės taip pat. Būtent tie programuotojai pasiryžę padėti mums ir suteikti pagalbą, bent pradėti tai daryti, nes jie puikiai žino, kad tas grėsmės jau Jungtinės Amerikos valstijos, Jungtinėje karalystėje, Izraelis jau atriminėja ir mes gaunam neįkainomą paslaugą kol kas valstybė, kuri atstumė. Informacijos turinys, kurį aš pateikiau, tai tik tai paviršius. Ta, kur yra slapta informacija, aš esu pasiruošęs pateikti Seimui, nes jie taip pat nori bendradarbiauti ir pateikti visam Seimui informaciją, bet tik tai turint specialiosios komisijos statusą, kad galėtų atskleisti metodus, duomenis ir taip toliau, nes kitaip įstatymai neleidžia. Kibernetinio saugumo centras, Liudas Lišauskas vadovas, tai pripažįsta tas grėsmes, jis dėkoja už tas pastangas, kurios dabar daro programuotojai, bet jis labai aiškiai vardino, kad mūsų valstybė šiandienos politika koncentruojasi tik tai apginant strateginius objektus ir kritinę infrastruktūrą. Visas kitas laukas, apie kurį aš kalbu, yra neapsaugotas. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad ta grėsmė reali. Ir programuotojai sako, kad čia kalbama apie juodą internetą, kuris mums praktiškai paprastiems žmonėms nesuprantamas, tai yra tik tai specialiai žinias programuotojai, kurie turi galinti tai patekti ir kurie aiškina ir kurie papasako, ką jie pamato. Paskutiniais 2 metais juodam internete atakos prieš Lietuvą kelia jiems didelį įtarimą ir jų kiekis ir mastai, kurie tenais dabar vyksta, juos privertė kreiptis į mus. Tai pasirinko mane, aš aplinkybės kodėl paaiškinau ir labai tikrai suprantu, kad privalome reaguoti, nes tai gali būti grėsmės, kurias mums gali galbūt kelti, tai kalba apie Rusiją, Baltarusiją arba Kiniją. Negana to, dėl to sakau, pažiūrėkite tą informaciją, kad suprastumėte apie ką kalbu. Po pateiktos informacijos aš jau neabejoju, kad tai yra tikra. Juolab, kad jie patvirtina mano žodžius ir pasiruošia bendradarbiauti ir pateikti ne tik Seimui, prezidentūrai, bet ir būtent visomis atsakingom institucijom. Kodėl išeinu į viešumą? Į viešumą išeinu todėl, kad jie pateikė informaciją apie tai, kad dėl galimo kišimosi į mūsų rinkiminę sistemą, būtent iš tų valstybių ar dar iš kažko tai.
paaiškino, kad jie yra fiksavę pažeidimų sistemoje VRK skyles ir jas tikrai mato, kurios likė nuo 2019 metų. Ir tam tikri veiksmai jiem kelia įtarimų, kurie verčia greitai patikrinti būtent VRK, dabar jau pradėta tik tai balsavimą, tai renkant balsus už kandidatus. Tai nereiškia, kad jau buvo patekimas, bet jie mato, kad yra ir tik tai su jų pagalba taip gali pamatyti, nes kibernetinio saugumo centras neturi tiek žinių ir būtent tai, ką tie specialistai turi, kol kas negali patikrinti. VRK pasakymas, kad viskas gerai, tai juos išties šokiravo, nes jie teikė pasiūlymus ir paaiškinimus, kaip galima apeikti mūsų valdžios vartus, autentifikavimą ir taip toliau. Tai, gerbiami kolegos, labai prašau, nes matau, kad kažkas tai ne tik, kad nenori klausyti, bet man neragina sustoti, tai aš pirmiausia, ką noriu pasakyti. Visos mūsų partijos, tikrai mes esam suinteresuoti, kad rinkimai vyktų skaidriai. Susitelkę, prašykim, kad raskime būdą, kad būtent patikrintų dabartinę sistemą, būtent kurią rinkom balsavimo metu, ir jeigu užkardysim tas grėsmės, o tikrai jos yra, mes galėsime kalbėti tik tai tokiu būdu kalbėti apie sąžiningus rinkimus. Tai prašau tai tą kartą peržiūrėti mano spaudos konferenciją, o kiti klausimai, manau, bus ateityje, nes kitą savaitę su šia informacija einu į prezidentūrą. Ir čia toks savotiškas dežavu, kai praeito kadencijoje paskutiniais metais prezidentūra kreipėsi į Seimą pagalbos, kai reikėjo susigražinti mūsų piliečius, pamintat, žiniasklaida tai aprašė kaip būtent šnipų apsikeitimo atvejį. Tai šiuo atveju atvirkščiai Seimas kreipsis į prezidentūrą, nes matau, kad tam tikras institucijas reikia išjudinti ir pakankamai greitai. Dar kodėl labai svarbus akcentas. Žmogus, kuris dalyvavo spaudos konferencijoje metu, jis puikiai suvokė, visi mes puikiai suvokė, kokia grėsmė jam dabar kyla. Tačiau iki dabar dar valstybė su jais neįėjus kontakto, tai yra tikrai pavojinga. Ir būtent šio pareiškimu dar kartą noriu parodyti, kad dėmesį mes į tai kreipsime maksimaliai ir dar tik tai čia yra pradžia. Ačiū. Tai ačiū pranešėjui. Kaip matot, jam akcentavus pareiškimo reikšmingumą, mes čia nežiūrėjom ir laiko limitų. Taip, dabar paskutinis. Pranešimą pateiks Robertas Šarknickas. Yra žodžiai. Ta garbę gavome užgimę, jei ir neturim leisti pražūt. Su artėjančia švente sveikinu tave Lietuvą ir jūs kolegos. Per 30 metus ėjome ir einame nelengvų Lietuvos keliu, bet vis dėlto laikomis. Trispalvė plevena, tik po vėliavą draugiškai sugyventi dar vis mokomis. O kai ko jau ir nebemokame, tai atsispindi Seime. Kovo 11-osios išvakarėse Lietuvos Lenkų Seimo narė nusprendė dar daugiau, kad lenkiški vardai ir pavardės būtų rašomos ne tik svetimomis raidėmis, bet jau prašo įteisinti ir diakritinius lenkiškus ženklus. Yra posakis, lašas po lašo ir akmenį pratašo. Atrodo, kad šiuo keliu jie sėkmingai tašo Lietuvos pamatus ir toliau. Jau keli dešimtmečiai kalbama dėl dvikalbystės įteisinimo Vilniaus regione. Po šių dekritinių ženklų įteisinimo gali laukti kitas kelias – dvi kalbystės. Beveik 30 metų atstovėjome saugoti lietuvių kalbą. Seimo pirmininkės Viktorijos Čmilytės atsakymas nebestebina. Ji šiandien aiškiai pasakė, kad reikia gražinti skolą lenkams. Klausimas – už ką mes skolingi? Kad esame savo žemės šeimininkai, lietuviai, už ką skolingi? Tai ne Lietuvos lenkai Vilniaus regione prašo svetimybių, tai daro ne mūsų Lietuvos naudai dirbantis politikai, kurie kelis dešimtmečius visaip bandė ir bando kelti konfliktus, turėdami savo politinių ketinimų. Kad Lietuvos lenkai yra diskriminuojami, virto šnipštu. Trimis svetimomis raidėmis pasinaudojo tik nedidelė grupelė žmonių. Aš taip pat savo tarpę turiu Lietuvos Lenkų bičiulių,
kada baigsis šitas eskalavimas. Sakau jiems, kreipkitės į savo kolegas, kurie dirba Seime, atstovauja jūsų kraštą. Tačiau turbūt jie negirdė jų. Buvusi Lietuvos Respublikos prezidentė Dalia Grybauskaitė buvo atkakli saugoti lietuvių kalbą, jos identitetą, tradicijas. 2009 metais rugpjūčio 29 dieną sakė, lietuvių gramatikoje yra viskas, ko reikia, norint rašyti lenkiškas pavardes, naudojant lenkiškas raides. Nematau techninių problemų. Ir dar ji pasakė, kalba neturi tapti politikų įkaitu. Būkime stiprus, kokie visada buvome. Lietuvis esame mes gimę, lietuvis norime ir būti. Ta garbę gavome užgimę, jei ir neturim leisti pražūt. Su kovo 11-ąją. Šią citatą ir užbaigsim šios dienos vakarinį posėdį. Apskritai vienas posėdis.